Sveiki. Tai, ką mes dabar stebėjime, nebejotinai yra didžioji geopolitinė transformacija. Kokiu jų būta istorijoje? Kokios to pasekmės ir ko mums dabar tikėtis arba laukti? Ir apie tai šiandien kalbuosi su Lietuvos istorijos instituto vyresniuoju mokslo darbuotoju, istoriku ir politikos analitiku, daktaru Algimantu Kasparavičiumi. Labą dieną, gerbiamas. Sveiki. Taigi, mes visi tai, ką stebime, nėra vien tik tai karas Ukrainoje. Tai yra kur kas daugiau. Tai jau yra įvardinama ir kalbama, kad tai yra didžioji geopolitinė transformacija. Ir sakykit, mes tokių istorinių transformacijų yra jau buvę. Turbūt, ir esam, žmonija yra išgyvenusi ne vieną. Ir kaip jos, kokios jos yra buvusios, kokios buvo tų transformacijų priežastis ir pasekmės? Jo, jūsų labai platus klausimas, Giedrė. Aišku, atsakymų čia gali būti labai įvairių, labai galima žiūrėti įvairiais kampais. Tai turbūt apie tas geopolitinės transformacijas, aš sakyčiau, čia galbūt ir ne vien tik tai geopolitinės, bet turbūt reikėtų kalbėti ir apie tokias kultūrinės, mentalinės, dvasinės. Nes, man atrodo, tie pokyčiai vyksta labai, kai žodžiu, intensyvus jie vyksta keliais frontais. Ir šiandieną, žodžiu, dar vienareikšmiai pasakyti, kas laukia Lietuvos, kas laukia Europos ir kas laukia pasaulio, yra labai sudėtinga, tai turbūt yra labiau galbūt kažkokių tai pranašų duona spėlioti ateitį, bet mes galime šiek tiek, žodžiu, sakykime taip, pasižiūrėti šiek tiek atgal į istoriją, į politinę istoriją, Europos istoriją, pasaulio istoriją. Na ir pagal tai, kas vyko praeityje, galime bandyti modeliuoti, labai atsargiai tikriausiai, modeliuoti Lietuvos ir Europos politinę ateitį. Tai turbūt pati ryškiausia kultūrinė, geopolitinė transformacija, aš manyčiau, kuri yra žinoma kiekvienam žmogui Lietuvoje, Europoje ir ko gero pasaulyje, tai, manyčiau, yra krikščionybė. Yra Kristaus, žodžiu, gimimas, Kristaus pasirodymas ir panašiai. Žodžiu, Romos imperijoje, mes ten žinome tas, žodžiu, ten tą visą pasakojimą, sakysime, žodžiu, ten galbūt nėra taip aiškiai žinomas tuose visuose mitologijose ir pasakojose, žodžiu, pasakojimuose Kristaus gimimas, bet jo įjojimas į Jeruzalę, žodžiu, ant asilo, per, žodžiu, žydų kalėdas, jisai praktiškai greuna visą liktolinę pasaulio sampratą. Mes, aišku, žinome, kad ta transformacija prasidėjusi ten, žodžiu, pirmaisiais mūsų eros metais, beje, ir mūsų era pradedama skaičiuoti būtent nuo tos didžiosios transformacijos. Aišku, tai toks požiūris jokių būdų neturi reikšti ir jisai nereiškia, kad prieš tai nebuvo transformacijų. Buvo Babilonas, buvo Hetitų imperija, buvo ten Inkų civilizacijos ir taip toliau ir panašiai. Bet aš dabar, imkime atspirties tašką, kadangi mes gyvenam krikščioniškai Europai, krikščioniškai valstybei. Ir mes esam dalis, aš taip įsivaizduoju, bent jau krikščioniškos civilizacijos, drįstu taip įsivaizduoti, kad Lietuva yra dalis jos. Tai šiuo atveju ta krikščionybės, Kristaus sukurta, žodžiu, pradėta transformacija, jinai Romos imperijoje truko ilgai, jinai truko kelis šimtus metų, praktiškai iki vos ne pusė tūkstančio metų, kol... Ir jinai baigėsi praktiškai Romos imperijos žlugimu ir ta religija, kuri iš pradžių buvo persekiojama katakombose, krikščionys žudomi ten, atiduodami liūtams ir taip toliau ir panašiai, jinai tapo Romos imperijos valstybinė religija, kol galų gale, aš manyčiau, ženklė dalimi, žodžiu, jinai lėmė ir tos tokios antikinės mūsų požiūrį, tai krikščionybės požiūrį žiūrint barbariškos, bet patys romėnai savęs taip nelaikė, tos, o ne, žodžiu, imperijos žlugimą. Bet tai išsitėsė į kelis šimtus metų. Tai aš dabar pradėjau, sakysim, kaip bėga laikas pirmiausia, bet kitas dalykas, mes turėjome visą eilę kitų transformacijų, sakysime. Ten, sakysim, kaip gimė kokia nors, jau šiuolaikinė Europa, nuo ko jinai prasideda, nuo 9 amžiaus turbūt, ar ne, žodžiu, mes sakom, Romos
imperija žlunga 5 amžiuje, ar ne? Ir nuo 5 iki maždaug 8-9 pradžios, nu, mes turime tokius tamsius viduramžius, apie juos dabar galbūt nekalbėsime, žodžiu, daug, bet tai yra, va, tas, tai yra kitas, kada iš sugriuvusios civilizacijos, aišku, mes vėlgi sakom Romos civilizacija, bet turbūt reikėtų sakyti graikų civilizacija, nes romėnai praktiškai visą kultūrą paveldė iš graikų. Ir romėnų didysis nuopelnas yra tas, kad jie tą graikišką civilizaciją, graikišką kultūrą, nuo architektūros, dailės, filosofijos, nes mes visi žinom graikų filosofus, ta prasme, bet jie visi gyveno Romos laikais, Romos imperijos. Bet, ta prasme, vat, romėnai, romėnų karinė galia, ta graikų civilizacija padarė pasaulinę. Jinai, nes, nu, kol Graikija buvo nepriklausoma ir buvo atskira nuo Romos imperijos, tai buvo lokali civilizacija. Klestinti didžiulė civilizacija, bet lokali. Romėnai ją globalizuoja. Ta prasme, aš sakykime taip, va, šiandien yra toks, vėlgi, diskursas labai ryškus globalizacija. Ne? Žodžiu, ir vieni mato ją privalumus, kiti mato trūkumus ir taip toliau ir panašiai. Bet esminis turbūt momentas yra tas, kad, manyčiau, pirmoji globalizacija kaip tik tai yra susijusi su Romos imperija, nes mes jos plėtra, mes galime pasižiūrėti, kaip praktiškai Viduržemio jūra ir aplink visą Viduržemio jūrą, Šiaurės Afrikos gabalas, iki pat Juodosios jūros daina, gaila tiesa nepasiekė Baltijos jūros prie mūsų ir mes kažkaip likome už tų ribų ir man atrodo, va, tiesą sakant, ir tas pasiekmes iki šios dienos velkame, kad va, ta pirmoji globalizacija mūsų pirmoji globalizacija, kuri šiaip jau jinai yra dažniausiai vadinama vat, Romos imperijos laikai, ar ne, arba antikinė Roma, jinai mūsų dėja neužkabino. Tai va, tai po tos pirmos globalizacijos arba tos subirėjimo, kol iškyla nauja Europa, reikia laukti vėl maždaug 4-500 metų. Ir tiesą sakant, tuo metu prasideda Karolio didžiojo imperija, Frankų imperija. Tai yra irgi, tai yra, aš sakyčiau, tai yra šiuolaikinės Europos pradžia jau, vat Frankų imperija. Bet turbūt įdomumas yra tas, kad Frankų imperija tam tikra prasme yra Frankų imperijos gimimas ir jos turinys, jos esmė, manyčiau, susišaukia su dabartiniais procesais, kurie vyksta Europoje, kurie vyksta ypatingai Pietų Europoje, tarp Rusijos ir Ukrainos. Nes kas yra Frankų imperija? Tai nėra nei prancūzai, nei vokiečiai, nei austrai. Yra frankai. Bet po, žodžiu, Karolio didžiojo mirties, jisai tą savo imperiją išdalyja savo ten sūnums. Iš tų trijų sūnų, tie trys sūnus pasidalyja vieną imperiją, frankų imperiją, išaugina prancūzų tautą, išaugina vokiečių tautą, išaugina austrus. Tai vat labai panašus, žodžiu, dalykas, kada, žodžiu, Rusai ir ukrainiečiai, jie turi Kijevo Rusiją. Ir tiesą sakant, žiūrint va taip civilizaciškai, galima sakyti, kad dėl Kijevo Rusijos palikimo vyksta šiandieninis 21 amžiaus pradžios karas Ukrainoje. Nes Rusai su ukrainiečiais va taip per 1000 metų, ypatingai va, po visų tokių transformacijų, baisių dalykų, to niekaip taikiai nesugebėjo išspręsti ir jie dabar ir ginčiasi, vat kas, kam iš tikrųjų priklauso Kijevo Rusija ir kam ten turi priklausyti tos teritorijos. Bet juk esmė yra visai kita, nes taki, Kijevo, žodžiu, Rusijai negyveno nei šiuolaikiniai ukrainiečiai, nei šiuolaikiniai rusai. Tai absoliučiai, ta prasme, taip, iš jų vėliau išsirutuliojo rusai, išsirutuliojo ukrainiečiai, baltarusiai ir taip toliau, bet tuo metu tai tie žmonės savęs taip neidentifikuoja. Ir tiesą sakant, va, tos vadalybos arba tas nenoras suvokti ir nenoras suvokti, suprasti kito, kuris yra tavo paties dalis, aš manyčiau, ir yra šiandieninės, va, šiandieninio karo, tam tikra prasme, žodžiu, didžioji problema ir kita vertus yra simptomas, kad Pietų Europoje ir bendrai Europoje ir pasaulyje, aš manyčiau, vyksta globali transformacija, geopolitinė, kultūrinė, mentalinė, nes, nu, žiūrėkime, kas, sakykime, vyksta per paskutinius ten 30-35 metus, ar ne? Turbūt esminis dalykas yra tas, kad po šaltojo karo griūties,
po 1985-87, o ypatingai po geležinės sienos griūties, po Berlyno sienos griūties, po šaltojo karo pabaigos, Jungtinės Amerikos valstijos tampa vienintelė globalia gale ir de facto, ir de jure, sakykime taip. Ir pagrindinė ideologija, kuria yra vadovaujamas, yra globalizmas. Ir turbūt ta tokia ideologija, globalizmo ideologija, tokia naujo globalizmo ideologija, panašiai yra veikiama, kaip veikia romėnai turbūt, kad vieni tai globaliai ideologijai pasiduoda savo norą, o tie, kurie nepasiduoda savo norą, mes puikiai prisimename, buvo Jugoslavija, buvo Afganistanas, buvo Irakas, vėliau Sirija, Libija ir taip toliau ir panašiai. Žodžiu, tiems yra padedama, kabutėse, tokia, kaip čia pasakykime, demokratija, kuri iki 20 amžiaus pabaigos buvo suvokiama kaip tam tikras tautos gyvenime brandos rodiklis, istorinis tarpsnis. Po šaltojo karo griūties, dėka tokios amerikietiškos globalizacijos politikos, jinai pradėta suvokti demokratiją kaip kažkoks tai fabrikinis produktas. Žinote, kaip fabrike galima pagaminti batus, galima ten, pasiūti paltus ar, pagaminti kažkokias tai mašinas, atrodo, pradėta taip galvoti, kad demokratiją galima tiesiog pagaminti. Pasigaminti, ir nuvežti ją atiduoti kitiems, vieniems ir kitiems, ir tokiu būdu, sukurti, beje, ir romėnai labai panašiai galvoja, kada jie, ten įsiveržė, sakykime, į Britus, salas, ar kada jie eina už Reino, ir kada sako, kad ten gyvena barbarai, iki Reino yra civilizacija, nes ten reikia, o ten jau yra barbarai, ta prasme, ir, šiuolaikiniais terminais, kalbant, už Reino yra, sakykime, nedemokratiniai, autoritariniai režimai, ta prasme, ir jie juos demokratizuos. Tai, aišku, tai nėra nieko nauja, tai aš truputėlį utiruoju, bet esminis momentas yra tas, ta prasme, kad noras daryti pasaulį vienodą, tolygų ir, aišku, valdomą. Kita vertus, kad viena vertus yra teigiama, kad yra kažkokios universalios, maždaug yra universalios, universali tvarka, universalios taisyklės, pagal kurias tariamai veikia, bet mes puikiai matome, kad pagal tas tariamai universales taisyklės, tariamai universalią globalizmo tvarką, iš tiesų taip nėra, nes tie autoritariniai režimai, kur nors ten Jungtinės Arabų Emiratuose, arba ypatingai kokiai Saudo Arabijoje, ar dar Kuveite tam pačiam, jie nėra nei demokratiniai, nei liberalūs, nei ten rinkimai vyksta, nei, veikia politinės partijos, bet jie yra priimami kaip savi, kaip tos pačios dalis. O tie, kurie, ten, kaip koks Sadamas Huseinas, jis yra apkaltinamas nebūtais, nebūtomis nuodėmėmis, labai paprastu pretekstu, kad mes Irakui pagaminsime pas save demokratiją, ten bombų formą ar kitaip, ar tankų formą, ir mes ją ten, įdėksime, transformuosime. Ir tiesąkant, tai aš atsimenu, 2003, ar ne, man atrodo, Irako invazija yra. Ir įdomiausia turbūt yra tai, kad mentalinėme, tokiame, dvasinėme, girnai, ideologinėme lygmenyje tai buvo pateikiama kaip 21 amžiaus pradžios toks, ideologinis gėris, kaip pasakyti, nes aš atsimenu dar, 2003 metų kovas, man atrodo, ten ta invazija prasideda per CNN, BBC ir mūsų televizijos retransliuoja, ten, ten ta akcija neturėjo tokį propagandinį pavadinimą, man atrodo, baimė ir šokas, ta prasme, ten, o ten rodo, kaip bombarduoja masiškai ten tą Irako opozicijas ir panašiai, ir tai pateikiama kaip, kaip triumfas, kaip naujosios, einančios globalizacijos, demokratijos triumfas, kaip nuversime Iraką, kuris tenai Sadamo Huseino diktatorių, kuris ten turi, kažkokių tai tariamų cheminių ar ginklų, nori pasigabinti atominį ir panašiai. Ir tai yra sukama ten maždaug, kiek man atrodo, 2 ar 3 mėnesius šitą propagandą, paskui ten tas karas baigėsi, nes
yra sukaupiamas milžiniškos jėgos, 500 000 kariuomenės prieš Iraką. Ir dalis yra paperkama, dalis yra nukariaujama. Beje, lygiai ta pati taktika. Karo menai daro su barbarai su Žireinu. Irgi vienus paperka, kitus tarpusavį sukiršina, o kurių negalima nei papirkti, nei sukiršinti, tuos tiesiog juos utilizuoja, sakykime taip, juos tiesiog nužudo. Ir turbūt įdomiausia yra po šito demokratijos triumfo Irake, kad ta pati propagandos mašina, vakarietiškos propagandos, aš čia turbūt nesakyčiau, kad tai yra grynai tik amerikietiška, tai yra žymiai mūsų vakarų civilizacijos sukurta propagandinė mašina, jinai neranda jokių Sadamo Huseino inkriminuotų nusikaltimų, nei cheminio ginklo, nei brandolinio ginklo kūrimo, jokių įrodymų, bet niekam, rimčiau dėl to tenai nekyla, bent jau Jungtinėse Amerikos valstijose ir kitur, nekyla, kaip čia pasakyti, pasipiktinimo banga, kad mes liberalai, mes demokratai, mes liberalios demokratijos, kareiviai, va taip pasielgėme, nors ten nebuvo lyg ir. Taip, tas viskas taip ir naina, kad taip tiesiog turėjo būti. Bet tiesą sakant, vat šita visa problema susiduria su Rusija, susiduria su ta milžiniška teritorija nuo Kaliningrado, nuo Karaliaučiaus, mūsiškai kalbant, iki Kamčiatkos, kuri turi milžiniškus geopolitinius resursus, fizinius resursus, jinai gana didelis kiekis žmonių, apie 150 000 000. Na ir, sakykime, tokia visiškai sunkiai ne visai vakarietiška, tokia postmodernia prasme, visuomenės mentalitetas, kuris nenori susilieti ir nenori pasiduoti. Ir tada, sakyčiau, turbūt tais 2000, manyčiau, trečiais, 2007 bus ta garsioji Putino kalba, Miuncheno saugumo forume. Va tas yra laikas, kada aš manyčiau ir ta vakarų civilizacija pasirengusi pilnai transformuoti visą pasaulį pagal savo paveikslą. Čia kaip, krikščioniškai ideologijai, Senajam testamente, kada sako, jisai kuria pasaulį pagal savo paveikslą. Tai lygiai praktiškai ta pati ideologinė formulė, ta pati ideologinė klišė yra taikoma ir tai visai geopolitiniai transformacijai paaiškėja, kad čia neveikia šitą vietą, nes ta teritorija, kuri vadinama Rusijos federacija, yra per daug didelė. Su ja galbūt būtų galima pasielgti kaip ten su kokiu nors Afganistanu ar su tuo pačiu Iraku ir panašiai, bet jinai yra per daug galingas. To, tiesą sakant, vakarai to tam yra nepajėgus. Ir jo labiau, kad pati Rusija, jos politinis elitas, jisai nori toje naujame globalizme, naujoje pasaulio globalizavimo programoje dalyvauti ne kaip kažkoks kviestinis, ne kaip šalutinis, bet kaip tiesioginis lygiavertis partneris. Tiesą sakant, dabar aš galvoju, su ko mes čia galėtume palyginti. Aš manyčiau, kad šiuo atveju mes galime palyginti, kad taip grįžti prie lietuviškos problematikos, palyginti su Lietuvos didžiąja kunigaikštyste ir jos pasirodymu pasaulio ir Europos, sakykime, istorijoje ir jos paskui ištirpimu. O turbūt esminis momentas yra tas, kad kai susiformuoja ta milžiniška erdvė Lietuvos didžiosios kunigaikštystės 14 amžiaus antroji pusėje, 15 amžiaus pradžioje, ypatingai, sakykime, taip, 14 amžiaus antroji pusėje, 14 amžiaus pabaigoje ir nuo turbūt didžio kunigaikščio Gedimino iki Jogailos praktiškai visi kunigaikščiai, Gediminas, Kęstutis, Algirdas, jie visi bando vesti derybas su vakarais dėl krikšto priėmimo. Bet krikšto priėmimo ne taip, kad kažkas ateis, apkrikštys ir padarys tave savo vasalu. Ne, jie nenori būti vasalais, jie nori būti irgi senjorais, sakykime, taip, kalbant viduramžių terminais. Bet jiems ten taip, kaip sakykime, mandagiai ir popiežiai
Ir Romos popiežiai, ir kiti tie karaliai vakarų pasako, nu, kad visos senjorų vietos yra prie stalo užimtos. Jūs matote, laisvų kėdžių nebėra. Ir jūs galite tik tai, nu, žaisti pagal mūsų, žodžiu, pagal mūsų diktuojamas sąlygas. Arba jūs priimate tai, arba ne. Nu, ir tiesą sakant, įvyksta tai, kas įvyksta, mes, žodžiu, turime tą 14 amžiaus pabaigos lietuvišką krikštą per Lenkiją. Iš lietuvių, iš Lietuvos didžiosios kunigaikštystės viso politinio elito, iš pradžių yra paimamas vienas vienintelis žmogus, aišku, pats svarbiausias žmogus, pats galingiausias, pats gudriausias, pats iškiliausias ir panašiai, didysis kunigaikštis apsukriausias, gudriausias, sukčiausias, kaip tik tai norite, jo gaila, ir padaromas katalikiškos Lenkijos karaliumi. Ir iš karto iš Lietuvos, iš Vilniaus, iš Trakų, išgabenamas ten, kur jisai ir turi būti karalius. Nes čia karalystėje vietos nėra. Čia jau negali būti karalystė, nes gabiniau, laisvų kėdžių nėra prie stalo. Yra, žodžiu, nes jas jau, jau yra ir taip daug senjorų, pakankamai. Jie tarpusavį ir taip jau stumdosi alkūnėmis, nelabai už to stalo užtenka vietos. Tai kam dar, žodžiu, taip kad yra paimamas vienas žmogus, suteikėme jam visos regalijos. Žodžiu, lygiai toks pat, kaip ir tie, kurie čia pasiliko Vilniuje, Trakose ir panašiai. Žodžiu, ir jisai yra išgabenamas į Krokuvą ir tokiu būdu sprendžiamas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, kuri valdo teritoriją praktiškai didžiausia už tas visas karalystės, už Vengriją, ten, už Prancūziją, už tą Vokiečių karalystės ten, ir hercogystės ir kunigaikštystės keliolika arba kelis kartus didesnė ir turtingesnė, ko gero, potencialiai, žodžiu, resursų, šiandieninė kalba tariant, resursų, žodžiu, prasme, nu ir tokiu būdu, ta prasme, vakarai, sakykime taip, integruoja Lietuvą, bet integruoja Lietuvą žemesniam lygmenį. Ta milžiniška galia ir jėga integruoja ne karalystės rango statuse, ne karalystės statuse, o Lietuvos didžiosios kunigaikštystės. Nu, iš esmės, kaip Lenkijos vasalas, nes, nu kaip, aišku, ir mes turime tą visą, ta prasme, mūsų toj tautinėje mitologijoje, ar ne, tam didžiajame naratyvinė, tame didžiajame pasakojime, ar didžiajame naratyve, kuo lietuviai, man atrodo, per savo visokias šventes apgailestauja, ypatingai tie, kurie inteligentai, mes netapom, žodžiu, karalystę, va ten Lenkai pavogė karūną, Vytautas tos karūnos, žodžiu, norėjo ir taip toliau ir panašiai, nu, aš dar galiu dadėti, kad ne tik Vytautas, žodžiu, tos karūnos norėjo 16 amžiui. Radvilos turėjo su manimu, su gestiju padaryti vis, nu, 16 amžiui, tarsi po 200 metų praktiškai, po 150 metų, nu, žodžiu, padaryti ją, žodžiu, karalystės rangą iškovoti Lietuvai. Nu, nepavyko, nepavyko, neišėjo, nes paprastas turbūt dalykas buvo. Lietuvos didžioji kunigaikštystė buvo pakankamai galinga, jinai, nu, karinė. Technologinė prasme, nes nu, visai dėl to reikia suvokti, kad, sakykime, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės nuo turbūt ten kokio Vytenio iki Vytauto ir Jogailos, žodžiu, iki 14 amžiaus pabaigos, nu, bent jau iki Kęstučio mirties, totalus priešinimas kryžiuočių ordinams, vienam, kitam, ir paskui abiems ordinams, nu, jisai buvo europinio masto įvykis ir jisai rodė, jog ta barbarų, žodžiu, nekrikščionių valstybė, jinai turi milžinišką potencialą, jinai yra galinga ir jos taip paprastai neįveiksi. Todėl ir buvo pasirinktas tas kelias, kad paimti vieną vyriausią, sakykime, tai barbarą, pasodinti pas save, o visus kitus tik tai po truputėlį, vėliau ten jau pagal visas unijas, ten, žodžiu, jiems plečiant tą, sakykime, nobilių elito ratą, jį, žodžiu, dozuojant ir įsileidžiant į savo tarpą, kad tokiu būdu jis būtų neutralizuotas, kad tokiu būdu jis būtų, taip sakant, kaip integruotas šiuolaikiškais terminais kalbant, ir jisai taptų nepavojingas, tiesiog išsilietų, nu, tiesąkant, ta strategija ir turbūt ir pasiteisino. Ir mes tapome, žodžiu, va, tos vakarų civilizacijos dalimi, ir galbūt toks scenarius būtų įmanomas ir šiandieną. Galbūt aš galvoju, ir galbūt buvo įmanomas netgi prieš karą Ukrainoje, bet turbūt problema ta, kad šiandieniniam vakarų
pasaulyje neatsirado vat, tokių išmintingų Lenkų didikų, kokie buvo Krokuvoj ir Lenkijoje 14 amžiaus pabaigoje, kurie prieš, žodžiu, prieš 1385 metų Jogailos ir Jadvygos vedybas suvokė visą žaidimo esmę ir ta prasme vat, pakvietė. Ir ką aš čia turiu galvoje? Aš čia turiu galvoje, ta prasme, kad jeigu taip jau labai supaprastintai pasakyti, kad pavyzdžiui, Putino pakvietimas, sakykime, į NATO ir priėmimas Rusijos federacijos į NATO, ne šiandieninės dienos realijomis, jokių būdų, bet jos priėmimas, sakykime, kokiais tais pačiais, ten kokiais 2000-aisiais ar 2004 metais, va, kai mes ėjom va, tuo laikotarpiu, jisai galėjo išspręsti, manyčiau, daugybę problemų. Galėjo vienas dalykas tą pačią valstybę labiau pririšti prie vakarų civilizacijos, labiau ją suartinti ir galų gale galėjo garantuoti, padaryti ją labiau kontroliuojamą vat per tuos saitus, taip kaip, žodžiu, Lenkų politinis elitas arba vakarų politinis elitas per Jogailą, vėliau ten per tas 47 didikų šeimas, kurioms Lenkai, žodžiu, pagal Horodlės uniją suteikė savo herbus, juos, žodžiu, vakarietišką prasme įriterino arba nobilizavo, lygiai taip pat buvo galima, sakyčiau, westernizuoti, ir tą tokią milžinišką postsovietinę imperiją, kuri taipogi techniškai pakankamai, žodžiu, galinga. Galbūt technologiškai jinai buvo gana progresyvi sovietmečių, dabar jinai yra pastebimai, sakykime, tai buksuojanti, bet jos potencialas yra pakankamai milžiniškas. Ir kad jos potencialas yra, manau, milžiniškas, šiandien rodo ir vykstantis karas, žodžiu, Ukrainoje, to karo eiga visa. Ir tiesą sakant, man atrodo, tas didysis šiandieninių vakarų galvosupis. Galvosupis, o ką daryti toliau su karu, nes karas tęsiasi, pergalės Ukrainoje, o tos vakarietiškos pergalės Ukrainoje, tiesą sakant, kol kas nesimato ir nėra. Ir tai, aš manyčiau, yra problema, ir tai yra gili problema, aš manau, tiek vakarams, tiek vakarų mąstytojams, nuo Vašingtono iki Londono, ir Vilniaus, jeigu čia yra mąstančių žmonių, gal, nors ir nedaug, aš tikiuosi, kad vis dėlto yra, na ir kita vertus, tai yra šiaip iš viso, turint galvoje šiuolaikinės technologijas, branduolinio karo technologijas, tai yra iš esmės egzistencinis klausimas, nes jeigu jau prezidentas Joe Bidenas, žodžiu, prakalbo apie galimą Armagedoną ir jo frazė, kad nuo prezidento JFK, Johno Fitzgeraldo Kennedžio laikų iki va, 2022 metų tokios krizės nebuvo ir tokios branduolinio karo grėsmės nebuvo. Tai jeigu šito jau pagyvenusio žmogaus mąstymas jau yra pasiekęs nu, tam tikras lubas, aš manyčiau, jeigu jis jau tą suvokia, tai reiškia, kad situacija, aš manyčiau, yra labai rimta ir situacija yra sunkiai kontroliuojama, sunkiai, žodžiu, nu, su praktiškai nenuspėjamomis pasiekmėmis. Ir klausimas turbūt kyla šiandien vienas, nu, ta prasme, o kokia išeitis? O ką daryti? Iš dabartinės situacijos. Ir man atrodo, šitoje situacijoje tiek vakarai, tiek Lietuvos, žodžiu, Lietuva, kiek jinai dar veikia kaip savarankiška, suvereni, žodžiu, valstybė, žodžiu, kiek jinai dar kažkiek turinčia kažkokią tai, sakykime, kažkokią tai siūlą savo nacionalinės užsienio politikos, man atrodo, daro, nu, tokią esminę klaidą. Nu, bet čia aš galbūt dabar kalbėsiu taip daugiau apie Lietuvą, nes vakaruose, aišku, aš kalbu taip apie tos kolektyvinius vakarus, vis dėlto jie nėra vienodi, nes mes puikiai matome, yra Turkijos, Erdogano pozicija. Yra Prancūzijos prezidentas, žodžiu, Makronas, kuris skambina Putinui ten ir dabar jo paskutinis pareiškimas, kad net jeigu Putinas panaudotų branduolinį ginklą, Prancūzija neskubėtų tuo pačiu atsakyti prieš Rusiją, nes, nu, prasme, yra sveiko proto suvokimų tam tikrų. Aišku, Lietuvoje, aš manyčiau, turint galvoj, ką mes kalbame ir ką mes darome, tų suvokimų yra mažiau, bet aš manyčiau, kad dėl to Lietuva ir tie kolektyviniai vakarai turėtų savo pasidaryti vieną paprastą principinę išvadą.
kad nežiūrint to, kad šiandieną Ukrainoje vyksta žudbutinis karas, miršta žmonės, žuvo jauni vyrai mūšio lauke, ta prasme, nu, aš tiesiog nežinau, kiek lietuviška visuomenė, kiek viešoji erdvė suvokia, kas tas, ką tai reiškia būti apkasuose, ką reiškia būti kare, šiuolaikiniam kare, bet nu, aš tik tai vat, galbūt paminėsiu, nešokiruodamas žiūrovų vieną paprastą tokį faktą, sakysime, labai karinių technologinių požiūrių labai menka, tiesiog nu, visiškai menkutį. Jeigu iš paprasto granatsvaidžio priešas pataiko į kitą kareivį, tai iš to kareivio nieko nebelieka. Praktiškai. Jeigu ta, žodžiu, granatsvaidžio, ta granata pralėkia maždaug 2-3 metrai, tai lieka tik tai žmogaus toksai kvadratas, toks, žodžiu, maždaug pusės kubo dydžio mėsos gabalas nukrenta. Tai jeigu, vat, kad žmonės suvoktų, kas yra siaubas karo. O tie žmonės, kurie stovi apkasuose ir, o, ta prasme, apsikeitimas granatsvaidžiais yra karo kasdienybė. Aš jau nebekalbu apie didesnius ginklus, apie haubicas ir taip toliau ir panašiai, tankus sudegusius žmonės iš abiejų pusių. Nu, žmogus, nu, krikščioniška prasme, jisai yra žmogus. Taip kad, turint galvoj, kas yra karas, tai aš manyčiau, kad vienintelė alternatyva turėtų būti šiuo atveju karo. Pradėti diplomatinę, žodžiu, diplomatiją. Nes šiandien diplomatija yra iš esmės užmiršta. Jinai yra, nu, kaip ir išmestas tam tikrą prasme, žodžiu, bent jau pas mus, man atrodo, išmesta iš šiukšlyną, nes, nu, mūsų užsienio reikalų ministerija, jinai yra tiek daug pasiekusi, kad jinai iš Vilniaus, iš sostinės išprašė ne tik Rusijos ambasadorių, bet ir, vat, prieš, čia, man atrodo, prieš keletą dienų ir Rusijos reikalų laikinasis patikėtinis buvo išprašytas. Tai vienu žodžiu, jeigu mes esam, žodžiu, sudedam visus kiaušinius į vieną krepšį, tai, ta prasme, į karo krepšį, ir kitame krepšyje lieka nulis, tai, nu, alternatyva tada yra, žodžiu, arba rezultatas tada turbūt ir būtų, tik tai va tas mėsos gabalas, kuris lieka po granatsvaidžio, žodžiu, kuris nukrenta, iš žmogaus nieko nelieka, nes iš karto nukrenta galva, kojos, rankos ir tik tai krūvinas, žodžiu, daiktas, stačiakampis nukrenta, bet šiandieninė mūsų diplomatija, Vilniaus diplomatija turėtų prisiminti, aš manyčiau, kaip minimum turėtų prisiminti tarpukarį. Nuo 1919-20 metų nepriklausomybės karų, nuo valstybingumo atkūrimo iki pat 39-40 metų, Lietuvos Respublika gyvavo pakankamai sėkmingai, technologiškai ir visai kitaip. Nu, aš nesiplėsiu, jau esu daug kartų sakęs, tik tai pakartosiu, kad priminsiu žiūrovams, kad Lietuva gamino lėktuvus. Ir gamino lėktuvus ne tik tai Kaune, bet ir Klaipėdoje. Klaipėdoje buvo lėktuvų gamybos įmonė. Šiandien, 21 amžiaus pradžioje, atrodo, kad tai skamba iš viso, kad tai yra kažkoks kosmosas, kad lietuviai gamina lėktuvus. Nu, tuo metu, žodžiu, mes buvom pakankamai daug pažengę ir mūsų tie lėktuvai, tiesą sakant, skraidė ir jie buvo pakankamai pajėgus, bet čia jau būtų kita tema. Tai kita vertus, jie labai, ta pasi, pagrindinis tarpukario Lietuvos, tiek parlamentinės demokratinės respublikos nuo 20 iki 26 metų, tiek jau vėliau tos autoritarinės arba autoritetinės, kaip to režimo šalininkai, žodžiu, sakydavo, įvardindavo, autoritarinės Lietuvos pagrindinis instrumentas užsienio politikoje buvo diplomatija. Diplomatija ir taiki pacifistinė retorika. Ne tai, kad mes turime kažką nugalėti, kad mes būtinai turime atšvęsti pergalę ten Varšuvoje, ar Maskvoje, ar Berlyne, nes nu, tuo metu į Lietuvos teritoriją pretendavo, mes nepamirškime, pretendavo vokiečiai iš vakarų, kurie sakė, kad nu, Klaipėda yra tik tai laikinai, žodžiu, ir Vilniaus mes iš viso neturėjome nuo 20 metų spalio 9 iki pat 39 metų spalio pabaigos praktiškai, iki spalio 29, kol Lietuvos kariuomenė neįžengė į Vilnių. Ir bendrai, žodžiu, Lietuvos nacionalinis, savarankiškas, nepriklausomas valstybingumas praktiškai buvo ginčiamas visų trijų didžiųjų kaimynų.
sovietų arba Rusijos, kurie iš viso sakė, jog tai yra, nu, kai jog Lietuva yra carinės imperijos dalis ir jos likimas vat, yra būti čia. Bet turbūt esminis privalumas tuo metu mūsų diplomatijos, mūsų diplomatų nuo žodžių, sakykime, ten daktaro Juozo Purickio, profesoriaus Valdemaro, Dovo Zauniaus, Stasio Lozoraičio, Juozo Urbšio ir kitų, kad mes buvome pakankamai nuovokus skirti tam tikrus dalykus. Ir tai, kad nu, Rusija, nu, ne Rusija, sakim taip, Sovietų Sąjunga anuometinė pretendavo į tam tikrą mūsų teritoriją, beje, Lenkija taipogi ilgą laiką nu, nepripažino Lietuvos de jure, traktuodama mus kaip žodžiu, maištinga Lenkijos provincija, žodžiu, kaip kresa, kuris, nu, ten, žodžiu, kažkoks nesusipratimas, kuris, nu, iš tiesų, nu, koks ten tas lietuvių valstybinis potencialas ir iš kur ten jas, nu, jie literatūros jie neturi, romanų neturi, ta prasme, nu, palyginkim 19 amžiaus Lenkų literatūrą ir lietuvių literatūrą. Lietuvių literatūros turėsime falo nulį, o Lenkų literatūros turėsime, žodžiu, ten dešimtis istorinių romanų, žodžiu, Sinkevičiaus ir panašiai, ir visų kitų. Ir taip pat, nu, vokiečiai taipogi per savo prizmę žiūrėjo. Bet vat, čia mūsų diplomatijos turbūt privalumas buvo tas, kad mes sugebėjome laviruoti ir skirti interesus nuo emocijų. Vat, kas imponuoja, kalbant apie tarpukario lietuvišką diplomatiją, imponuoja tai, kad tenai yra pakankamai palyginus nedaug emocijų. Nesakau, kad ten yra viskas tobula, kad nėra klaidų, bet sugebėjimas ginti interesus ir sugebėjimas, ta prasme, be iš ankstinių prietarų. Apibendrintai tariant, mes kovodami dėl Vilniaus nuo 20 metų iki 39 metų, bolševikinė Rusija, vėliau Sovietų Sąjunga, padarome savo strateginių partnerių. Ir dėl to, ta prasme, niekam nekyla nu, kažkokių tai... Ir tos politinės taktikos laikosi praktiškai visos politinės jėgos. Galbūt galima sakyti, nu, lietuviai buvo neprotingi, ar ne? Nu, jie ten buvo tokie prorusiški ir taip toliau ir panašiai. Bet anaip tol, britų diplomatija, sakysim, kuri, nu, Britanija iš viso garsėja stipriausia, turbūt, Europoje diplomatija, paskutinius porą šimtų metų, nu, jinai, aišku, visą laiką konkuravo, britų diplomatija konkuravo su prancūzų diplomatija, su vokiečių, nu, iš dalies žodžių, su rusų diplomatija, visą laiką, va, tas, va, tos keturios valstybės, 19 amžiui, 20 amžiaus pirmoje pusėje, jų santykiai tokie visada įtempti ir visada, žodžiu, nu, kaip alkani vilkai žiūri vienas į kito gerklę ir kas čia pirmas, žodžiu, sumirksės arba kas pirmas ryšis perkasti gerklę, bet nežiūrint to, tiesą sakant, sakysime, vat imsiu pavyzdį paprastą. Nuo 1920 iki 1939, tai prasme, nuo pirmojo pasaulinio karo pabaigos iki antrojo pasaulinio karo pradžios, britai su rusais be nekokius, nu, ar su sovietais, kaip čia pasakyti, nesvarbu, kokius tris kartus balansavo ant karo ribos, ant karo briaunos. Buvo ten laikotarpiai, kada buvo atšaukę, žodžiu, praktiškai iš viso nutraukė diplomatinius santykius, paskelbė vienas kito pasiuntinius persona non grata, bet nežiūrint to, diplomatiniai kontaktai ir užkulisinis darbas. Kurio, žodžiu, už tos užuolaidos nemato viešo. Jisai buvo visada daromas ir turbūt, vat, bene geriausias pavyzdys, aš čia, žodžiu, parinkau, žodžiu, radau archyvę tokią puikią nuotrauką, žodžiu, kur britų pasiuntinys, generalinis konsulas, vėliau pasiuntinys Kaune, Tom Hildebrand Preston, plaukia laivu su sovietų pasiuntiniu Kaune, žodžiu, Michailu Karskiu, plaukia Nemunu. Abudu taip emociškai plaukia, kad jie nu, praktiškai išsirengia, yra su trumpom kelnaitėm plaukia ir mėgaujasi. Tai vat yra kokios dedamos, tai yra, vat ta nuotrauka yra maždaug ketvirto dešimtmečio pradžia, tai yra maždaug kažkur tai gali būti apie 32-30, galbūt vėliau, galbūt kokie 33, 30 jau kokie 5-6 metai po nacių atėjimo į valdžią.
kada jau jie būdų, žodžiu, pamato, kad atsirado dar vienas alkanas vilkas ir tas vilkas labai sparčiai auga, jis labai sparčiai stiprėja ir jo gerklė vis didėja. Ir tokiu būdu reikia kažkaip jau kitaip perkonstruoti visą, žodžiu, pažiūras, nusistatymus, stereotipus peržiūrėti ir panašiai. Ir tokiu būdu, vat, šiuo atveju, britų ir sovietų diplomatai, jie nemato problemos, kad, vat, kaip užmėgsti kontaktą, kaip įgyti priešininko pasitikėjimą. Nes, nu, be pasitikėjimo tu negali, žodžiu, turėti kažkokių tai normalių santykių, nes be pasitikėjimo mes sunkiai turbūt galime sukurti šeimą, sunkiai mes be pasitikėjimo galime įgyti, sakysime, vaikų tenai ar kažko autoritetą ir lygiai taip pat ir valstybių santykiuose. Pasitikėjimas priešininku, Ir sugebėjimas su juo bendrauti visomis aplinkybėmis. Net tuo pačiu metu, kai vyksta karas, kai vyksta ideologinis, sakysime, karas, sugebėjimas išlaikyti ryšio kanalą. O ryšio kanalas yra tik per asmeninius ryšius. Nu, ne per žiniasklaidą, ta prasme, ne per kažkokius televizinius pareiškimus, bet vat, plaukiant Nemunu, netgi per kažkokioje Lietuvoje plaukiant Nemunu, yra tvarkomi, sakykime taip, Britų imperijos ir Sovietinės imperijos diplomatiniai, ekonominiai, ūkiniai, visi kiti reikalai. Gali būti kitas pavyzdys. Aš jau užsiminiau, Lietuvos užsienio reikalų ministras Stasys Lozoraitis, vyresnysis, kuris yra Lietuvos, vadovauja lietuvių diplomatijai nuo 1934 iki nuo 34 metų vasaros, maždaug vidurvasario, iki 38 metų gruodžio. Pirmas jo diplomatinis vizitas, kai Smetona jį paskiria užsienio reikalų ministru, yra kur? Stasys Lozoraitis. Įprasta jį traktuoti mūsų viešajam diskurse, istorijoje, kad tai yra labiausiai provokarietiškas. Netgi kai kurie sako prolenkiškas diplomatas, bet to provokarietiško, prolenkiško lietuvių diplomato pirmas užsienio vizitas yra į Maskvą, į Kremlių. Susitikimas su Sovietų Sąjungos užsienio reikalų liaudės komisaru Maksimu Litvinovu, kilusiu beje iš Balstogės, Litvakas, savo žmogus, žodžiu, pažįstamas visi, žodžiu, visi savi, visi artimieji draugai ir bičiuliai. Nu, tiesąkant, tai yra ne iš kažkokios ypatingos meilės. Gink Dieve, ne iš Stasio Lozoraičio kokio nors prorusiškumo. Tiesiog yra toks valstybės nacionalinis interesas. Nacionalinis interesas yra valstybės geopolitinis ir karinis saugumas ir be jokios abejonės Lietuvos tuometės Respublikos teritorinės programos realizacija. Kitai žodžiais tariant, pietrytinių teritorijų ir pirmiausia, aišku, sostinės Vilniaus susigražinimas. Ir šitam geopolitiniam dideliam žaidime, nu, Rusija yra vienintelis praktiškai taškas. Vienintelis svertas, kurį dar turi ir kuriuo, sakyčiau, sėkmingai naudojasi tuo meto lietuvišką diplomatiją. Nes visa kita civilizuota Europa, lygiai taip pat kaip šiandieną, beje, kad sako mes, niekada nepripažinsime, jau čia turbūt kartoja kasdien, aš nežinau, per dieną keletą kartų, kas netingi, nuo Borelio iki turbūt iki kas ten, iki Stoltenbergo NATO vadovo, iki ten kitų premjerų, užsienio reikalų ministrų ir panašiai, kad niekada niekas nepripažins ten tų teritorinių pasikeitimų, sienų pasikeitimų ir panašiai ir taip toliau. Tai tiesą sakant, lietuvių diplomatijai, mūsų užsienio reikalų ministerijai, tiek ten dirbantiems referentams, tiek, žodžiu, kitiems departamentų direktoriams ar pačiam užsienio reikalų ministrui turėtų būti žinoma. Privalėtų būti žinoma, kad Lietuva nuo 1923 kovo 15 iki pat turbūt 45 metų, iki 1945 metų, kai Lietuvos valstybės kaip nebėra, bet dar veikia lietuvių diplomatija egzilija. Romoje veikia, žodžiu, tenai Londone šiek tiek veikia, Vašingtone. Kad ne, mes niekada nepripažinsim, žodžiu, naujų Lietuvos sienų ir pietryčių Lietuva ir Vilnius yra rytinėje Lenkijos kresai. Tai tokių pareiškimų lietuvių diplomatija, tuo metu buvo išgirdusi turbūt, nu, aš nežinau, dešimtis, šimtus kartų.
kad sienų pasikeitimo nebus. Jo tiesiog negali būti. Sprendimas yra priimtas, jis mūsų yra tvirtas, galutinis, nu, didžiosios valstybės negali keisti savo pozicijos. Jos yra porą kartų britų diplomatai tiesiai pasakę ir mūsų pasiuntinių Londone broniui Kaziui Balučiui. Ir žodžiu, ir kitiems, nu, kaip mes atrodysime pasaulio akyse, kad mes, žodžiu, kokie mes būsime didžioji valstybė, kaip atrodys Britų imperija, jeigu nai, vat, vienam dokumente pasakė, kad vat, Lenkijos siena eina čia, o kitam pasakys, kad jau jinai kitaip pripažys. Ta taip negali būti. Bet tai buvo tik tai pro forma, ta prasme. O žodžiu, kaip realijos pasikeitė ir tie visi dalykai. Beje, jie pasikeitė, taip sakyčiau, labai nežymiai, nes tiesiog Londonas pamiršo. Londonas, Paryžius, tenai, žodžiu, kiti, tiesiog pamiršo, ką jie buvo sakę ir ką buvo kartoję. Ir raštu rašė, notas ten grėsmingas ir panašiai, kad jūs baikite čia vieną kartą kelti Vilniaus klausimą, čia yra galvos skausmas, jūs čia sukelsite Europoje karą su savo Vilniaus klausimu iš čia ir taip toliau ir panašiai. Bet pasikeitė situacija, pasikeitė ir pozicija. Taip, tyliai nepastebimai, lyg niekur nieko. Nu, aš tiesąkant, galbūt taip šiek tiek pusiau rimtai, pusiau ironizuodamas pasakysiu, vat, gal ne pasikeitė dar negalutinai, čia vienas dievas žino, bet jau aš dabar turėčiau peršaukti turbūt į visiškai politologiją iš istorijos, nes va, dabar bet va, taip pat prisiminiau iš karto Lenkijos užsienio reikalų ministras, man atrodo, šią savaitę ar praeito savaitės, šią savaitę, man atrodo, išsiuntė notą į Berlyną, žodžiu, Vokietijos užsienio reikalų ministrai su reikalavimu reparacijų dėl antrojo pasaulinio karo, žodžiu, pasiekmių Lenkijai. Tai aš manyčiau, kad tai yra, nu, tai yra rimtas signalas, kaip jau jį bežiūrės, ypatingai tai yra. Ir signalas, nu, yra toks, ir sakyčiau, šioks toks, nu ne šioks toks, tai yra rimtas toks rimta geopolitinio mąstymo spraga šiuo atveju, manyčiau, Lenkijoje, Varšuvoje, nes kada vyksta karas pietryčio Europai, kada vyksta karas Ukrainoje, atidaryti naują, nu, kad ir ne sakym taip, šaltojo karo, diplomatinio karo frontą Varšuvai, Lenkijai su Vokietija vargu, ar išeina į naudą ir pačiai Lenkijai, ir, na, ir visoms kitoms, žodžiu, to regiono valstybėms. Jau nebekalbant apie tai, kad tokios notos, mano supratimu, grinai analizuojant politologiškai, pasiuntimas jisai iš esmės rodo, jog Lenkai bando atidaryti senai uždarytas bylas antrojo pasaulinio karo rezultatų ir pasekmių. Nes, nu, jeigu šiandien yra pasiunčiama nota dėl, žodžiu, dar reparacijų Vokietijai, tai niekas negali garantuoti, beje, vokiečiai, man atrodo, taip ir atsakė, ten ne visai oficialiai, kad, nu, mes sienų klausimo nekeliame, bet kita vertus, tais kalba apie vieną dalyką, kad buvusių sienų klausimas, beje, regionų sienų klausimas, Lenkijos sienų klausimas, plačiaja prasme. O kai aš sakau Lenkijos sienų klausimas, tai kartu reiškia Čekijos sienų klausimas, Lietuvos sienų klausimas, Baltarusijos sienų klausimas, Ukrainos sienų klausimas, Vokietijos sienų klausimas. Vat kiek iš karto mes jau turim, kokį karštą kamuolį turim, tai reiškia, jisai gali būti reanimuotas kažkokiu tai keistu būdu, ar sąmoningai, ar nesąmoningai, bet vat, nes, nu, tada kyla klausimas, ta prasme, jeigu mes kalbam apie, kodėl aš taip sakau, nes jeigu Lenkai nori reparacijų iš vokiečių, vokiečiai, aš manau, jeigu daitų, vat toliau, taip truputėlį, žinai, tai vokiečiai paklaustų, kokiai teritorijai reparacijas reikėtų išmokėti? Nu, kokiai prieš, ar dabartinės Lenkijos teritorijai? Ar prieš karinės Lenkijos teritoriją? Kas turėtų gauti, aš dar supaprastinu klausimą, kas turėtų gauti iš Vokietijos reparacijas už tas teritorijas, kurios šiandien priklauso Lietuvai, kurios šiandien priklauso Ukrainai, kurios šiandien priklauso Baltarusijai? Ar Lenkai jas gaus ir perdus? Ar vokiečiai iš karto gali daryti, žodžiu, pavedimus finansinius į Vilnių, į Minską, į Kijevą ir į Varšuvą? Aš abejoju, ar toks klausimo suformulavimas ir pastatymas, kalbant nelietuviškai, Lenkus labai tenkintų. Bet logiškas atsakymas vokiečių tame tarpe galėtų būti ir toks.
Ir jau vien toks klausimo suformulavimas, arba vat kaip reikia tas išskirstyti reparacijas, jisai vestų į tokią klavietę, aš bijau, kad šiandieninis karas galėtų pasirodyti tik tai, nu, žinote, mažo būsimo karo dalis, nes jis išjudintų daugybę. Klausimas yra tas, ar Varšuvoje yra apie tai pagalvojama. Ir kur tai gali nuvesti. Tai, žodžiu, aš nemanau, kad tai, ką aš dabar kalbu, kad tos visos problematikos nemato vakarų diplomatija. Ar jo labiau nemato Maskvos diplomatija. Aš manau, kad tik tai to ir laukia. Kad, va, ta prasme, ir jinaigi praktiškai, nu, taip lyg ir su pikdžiuga tam tikrą palidėjo Lenk Varšuvos notą Berlynui dėl antrojo pasaulinio karo reparacijų. Taip kad vat tokie neapgalvoti žingsniai, jie gali turėti, žinote, labai tokių sunkiai nuspėjimų, žodžių, pasekmių. Ir grįžtant, žodžiu, prie tarpukario ir grįžtant prie Lietuvos, turbūt galima labai sėkmingai konstatuoti, kad vis dėlto Lietuva tarpukario metais tokia savo giluminė diplomatija be prietarų. Beje, kaip ir britiška ta diplomatija be kelnių, kur stovi žodžiu, Karskis su Tomu Hildebrandtu Prestonu, arba, sakykime, taip, kur yra nuotrauka kita, kur kalbasi mūsų užsienio reikalų ministras Stasys Lozoraitis ir su Maksimu Litvinovu. Tai tokių nuotraukų yra daug. Ir, o žiūrint į tą nuotrauką, žodžiu, galima klausti. Ir ten, nuotraukos emocija mano supratimu. Ir visas vaizdas liudija tai, kad Stasys Lozoraitis įtakoja Rusijos užsienio reikalų komisarą. Ne komisaras įtakoja, nes jis taip klauso, o Lozoraitis kažką jam tikina. Bet jeigu skaitai dokumentus, tu tą ir matai. Lozoraitis tvirtai pasisako už neutralitetą, tvirtai pasisako už taiką Europoje, tvirtai pasisako už status quo išlaikymą, už visų ginčytinų problemų sprendimo taikiamis priemonėmis, pasisako už kolektyvinį saugumą, beje, ir taip toliau ir panašiai. Tas, nu, tas bosas, na prasme, Kremliaus bosas, jis tą visą klauso ir sukantuso, sakykime taip, jau taip, žodžiu, vaizdžiai. Taip, kad aš manyčiau, kad ta mūsų diplomatija buvo pakankamai sėkminga, nes vis dėlto šiaip ar taip antrojo pasaulinio karo pradžia Lietuvos neištrynė iš Europos politinio žemėlapio. Dargi priešingai, Lietuva antrojo pasaulinio karo pradžioje susigražino, iš esmės realizavo savo teritorinę programą. Pietryčių Lietuva ir Vilnius sostinė tapo integralia Pirmosios Respublikos dalimi. Nežiūrint, kas ką besakė, kas kokias notas besiuntė, kas žodžiu, ten begrasino, ar kažkaip diplomatiškai, politiškai spaudė per spaudą, ar diplomatiniais kanalais, Lietuva realizavo, ta prasme, savo programą ir pasiekė savo, manyčiau, realizavo savo nacionalinį tikslą. Nu, nes sunku šiandien turbūt būtų įsivaizduoti, jog mes gyvename teritorijoje, žodžiu, be pietryčių Lietuvos ir be sostinės ir mūsų laikinoji sostinė Kaunas, o jeigu dar mes įsivaizduotume, kad ir mes praktiškai neturime priėjimo prie jūros, arba turime ten tokį tą apendiksą, žodžiu, nuo Šventosios iki Palangos tą tokį mažytį gabalėlį, tai irgi atrodytų kažkoks, tai tarsi, nu, mes atrodytume, aš nežinau, iš viso, ar tokia Lietuvos Respublika ir valstybė iš viso vat, būtų prisikėlusi ten 88-ais, 90-ais, ar jinai būtų išdrįsusi ir iš viso, vat, kas mes būtume, tiesą sakant. Bet aš manyčiau, kad vat, tie tarpukario metais padėti diplomatiniai pamatai, mūsų diplomatijos, mentaliniai kiti, jie, aš manyčiau, turėtų būti tam tikra kelrodė žvaigždė šiandieniniai mūsų užsienio reikalų ministerijai, Respublikos prezidentūrai, nes, visas kortas, žodžiu, sudėti vien tik tai į karo krepšį, aš manyčiau, yra labai nepragmatiška, nes ir turint galvoje šiandien, sakysime, Lietuvos tokius, kaip sakykime, karinių pasirengimą, turint galvoje Lietuvos iš viso geopolitinę situaciją, kadangi jinai įsiterpusi kaip surmaišis praktiškai tarp Kaliningrado
ir Baltarusijos, kurie jau pradėjo, man atrodo, bendrą Rusijos ir Baltarusijos ten kariuomenės kažkokios tai grupuotės išskleidimą savo teritorijoje. Tai reiškia, mums ta grėsmė tik tai auga. Ir tiesą sakant, tai beje, ir žiniasklaidoje mūsų vis buvo kalbama čia dar prieš porą mėnesių, man atrodo, kad mūsų saugumas vos nestiprėja, mes vis stipresni ir stipresni, nes vietoj ten, žodžiu, amerikiečių bataliono, va tuoj atvažiuos vokiečių brigada, 5000 ir visos mūsų problemos bus išspręstos, ta prasme. Nu, jeigu žmogus visiškai nesiorientuoja, nu, karo reikaluose, visiškai nu, nesuvokia tam tikrų dydžių, tai galbūt tai kažkam ir gali daryti kažkokį įspūdį, žinote, paaugliams galbūt, arba nu, vaikams, kurie žodžiu, tiki pasakomis, tiki senelių šalčių ir dovanomis po aglutę. Bet tie žmonės, kurie masto, kurie mato, kokio masto dabar vyksta karinės operacijos Donbase, Ukrainoje, iš vienos ir iš kitos pusės kokios jėgos stovi. Praktiškai milijonas iš Ukrainos yra ir koks trečdalis milijono iš Rusijos yra. Tai 5000 viena brigada ar amerikiečių batalionas, kuris sudaro 1000 vyrų. Tai apie ką mes iš viso kalbam. Taip, kad aš manyčiau, kad Lietuva galėtų tapti, vat, galėtų išeiti iš vat, vykstant tai, vat, plėtojantis, rutuliojantis tai transformacijai, manyčiau, būtų labai logiška bandyti ieškoti, vat, tapti kažkokią tai, kažkokiu, kaip čia pasakyti, tokiu, žinote, diplomatiniu placdarmu, kuris, į kurį nebe, nu, kaip dabar skelbė tą patį Austriją, kurie, žodžiu, nori tapti tarpininku tarp rytų ir vakarų, tarp Rusijos, žodžiu, kariaujančios Ukrainoje ir visos vakarų. Nu, tiesa, rusai, žodžiu, kol kas spyrėsi, kad maždaug jinai prisidėjo prie sankcijų, bet nežiūrint to, Austrija toliau laikosi. Šveicarija yra kitas pavyzdys, jinai prisideda ir prie sankcijų, bet kita vertus laiko atviras duris diplomatijai. Pas mūsgi šiandieną, aš tiesą sakant, turint galvoj, bet mes vėlgi pasižiūrėkime, Austrija ir Šveicarija, jų geopolitinė padėtis šiandieną yra. Nu, turbūt 100 kartų geresnė negu Lietuvos. Karas vyksta ne prie jų sienos, karas vyksta prie mūsų sienos. Jos nėra įsispraudusios trikampių surmaišių tarp, žodžiu, Rusijos ir Rusijos, ar Baltarusijos ir Rusijos. Ir nežiūrint to, jų tas toksai diplomatinė išmintis, jų matymas į priekį, matymas visos politinės panoramos, manyčiau, yra akivaizdžiai pranokstantis ir akivaizdžiai perspektyvus. Nu, tuo tarpu pas mus šiandieną yra tik tai, atsakysime, tarp, nu, čia turbūt, žodžiu, kada čia paskutinių dienų čia reflektuojant įvykius, ką mes matome? Mes matome tam tikrą neakivaizdinį ginčą tarp Respublikos prezidentų ir krašto apsaugos ministro, žodžiu, teisingai pasakė, pakvietė vokiečius neteisingai, kur ta brigada turi būti, tie 5000 vyrų, ar jie turi, žodžiu, čia keltis ir gulti kažkur tai prie Vilniaus, ar jie turi tik tai atvykti, kai jau tai iškils grėsmė. Bet tai yra antro, trečio, galbūt net penkto plano klausimai, sprendžiant valstybės nacionalinį ir geopolitinį saugumą. Tai nėra pirmo etapo klausimai. Pirmo etapo klausimai turėtų būti žymiai platesni. Ir ypatingai tą turėtų matyti, manyčiau, ir Respublikos prezidentas, ir užsienio reikalų ministerija, ir ta pati krašto apsaugos ministerija. Nu, kita vertus, aišku, turi išeinant iš grinai lobistinių pozicijų krašto apsaugos ministrą galima suprasti, nes čia yra jos rytis, bet užsienio reikalų ministerija ir prezidentas, prezidentūra, kuri pagal konstituciją sprendžia užsienio politikos klausimus, visos, nes nu, krašto apsaugos tik tai atsako už karinę dalį. Taip, kad jų požiūris, vat, jų požiūriu aš pasigendu. Ir kada, tiesą sakant, prezidentas, kuris sprendžia visą, įsileidžia į diskusiją su tuo, kas sprendžia tik tai nedidelę dalį palyginus, ir manyčiau, penkto plano dalį, nes nu, jeigu jau mes kalbėsime apie, ta prasme, nevyniosim į vatą ir kalbėsim iš esmės, tai, tiesą sakant, vargu, ar Lietuva apgins
amerikiečių batalionas ar vokiška brigada. Nu, tai yra absoliučiai nerealu. Tai yra tik tai, tapsio, klausimas ten būtų tikrai visai kitoje plotmėje, bet aš čia dabar nenoriu plėtoti šito klausimo. Tai va tas politinis problemų sprendimo mechanizmas šiandien yra praktiškai iš mūsų didžiosios politikos, iš mūsų diplomatijos, iš esmės yra visiškai eliminuotas. Na, o tai, tiesą sakant, veda turbūt vėlgi, prisimenant tarpukarį, tikriausiai veda greičiausiai į Klaipėdos problemą. Prisiminkime, 1939 m. kovo 22 diena, vargšas Urbšys, užsienio reikalų ministras Berlyne su Ribbentropu pasirašo Klaipėdos grąžinimo Vokietijai sutartį. Grąžinimo, grąžinam. Žodžiu, žodis gražinimo. Jo. Gražinimo Vokietijai sutartį. Ir čia ta prasme, kad aš kalbu apie diplomatiją ir jos galimybės, esmė čia turbūt yra ta, kad nuo 38 metų vasaros pabaigos, ypatingai po Miuncheno konferencijos, kai Hitleris gavo viską iš Chamberlaino ir Daladie iš vakarų lyderių viską, ko norėjo Čekoslovakijoje, jisai su Lietuva praktiškai nutraukė bet kokias diplomatinės derybas. Ir nežiūrint to, ir Stasys Lozoraitis, kol dar jis buvo 38 metų galia užsienio reikalų ministras, ir vėliau jį pakeitęs, gruodžio mėnesį jį pakeitęs Juozas Urbšys, į Berlyną bandė prisibelsti diplomatinėmis priemonėmis praktiškai 100 kartų galima sakyti. Turbūt buvo išsiųsta, aš nežinau, nuo 38 metų rudens iki 39 metų kovo vidurio turbūt buvo išsiųsta kokį 100 pranešimų iš ir koks keliolika notų, kur buvo kviečiama, žodžiu, nu, iš esmės Stasys Lozoraitis ir vėliau Juozas Urbšys, jau kada jau vokiečiai visiškai neatsiliepė, bandė klausti, nu ką jūs dar iš mūsų, ką mums reikia padaryti Klaipėdoje, kad Vokietija bent su mumis pradėtų kalbėti. Ką mes dar turime padaryti? Padarysime visas nuolaidas, jau praktiškai išeinant iš šito Klaipėdos statuto rėmų, juridinių rėmų, nes nu, mesgi Klaipėdą tarpukaryje turėjome autonomijos teisėmis ir tarpas, buvo didžiųjų valstybių nustatyta tam tikra teisinė sistema, kuri reguliavo Klaipėdos krašto juridinę, politinę, ekonominę, finansinę padėtį, žodžiu, Lietuvos Respublikoje. Tai mes jau, ta prasme, 38 gale, 39 metų pradžiai nustumėm tas visus tuos dalykus, sakėm, viską padarysim, tik su mumis pradėkite kalbėti, kad užmėgsti diplomatinį, žodžiu, dialogą, nes buvo suvokiama. Bet kadangi nu, nacijai Hitleris jau gavęs pamoką iš vakarų, kad nu, vis tiek jam duoda. Nebėra prasmės kalbėtis, praktiškai to, žodžiu, to tas dialogas neužsimesga, jisai neįvyksta, nu ir viskas baigėsi tuo, žodžiu, ko baigėsi. Baigėsi va ta nelemta sutartimi, kada mes Klaipėdą gražinam, kabutėse, Vokietijos reichui, gražinam. Tai va, toks terminas, žodžiu, panaudotas. Tai tiesą sakant, vat, su tais gražinimais mes 39 metais, tai prasme, sovietai mums gražina Vilnių, mes Klaipėdą gražinam, žodžiu, Vokietijai. Tai prasme, vat, toks vyksta, vat, jūsų tema, geopolitinės transformacijos. Tai prasme, tos ir įdomiausia dar turbūt yra tai, kad 39 metų balandžio viduryje iškyla, takis, ta prasme, vat, Klaipėdos juridinės priklausomybės klausimas Jungtinėse Amerikos valstijose, nes Jungtinės Amerikos valstijose, jų Amerikos firmos palaikė ekonominius ryšius su Klaipėdos krašto ūkiniais, sakykime taip, ūkiniais subjektais, kurie liko veikti ir toliau po, žodžiu, po to, kai Klaipėdą mes gražinom Vokietiją. Ir tada kilo klausimas, kaip Amerika reaguoja? Ar nereaguoja, kad čia vyko kažkoks nu, neteisėtas aktas, okupacija ir aneksija ir panašiai, ir mūsų pasiuntinys Vašingtone. Povilas Žadeikis užklausė, žodžiu, Vašingtono State Department'o ir gauna sakymą. Tokio, kokio ir buvo galima laukti. Kadangi Klaipėdą jūs patys gražinote, nu taip yra parašyta sutartyje, tai Amerika nemato reikalo, ta prasme, kaip čia pasakyti, ne,
nesutikti su ta formuluotė, kuri yra užfiksuota, žodžiu, sutartyje, vadinasi, Klaipėda. Ir nuo šiol Klaipėda traktuojama jau kaip esanti vokiečių suverenitete su visom iš to išplaukiančiam pasiekmėm. Ir tie, žodžiu, Vokietijos ir arba Trečio Reicho ir Amerikos ekonominiai ryšiai tuo metu, ta apyvarta jinai ir toliau sukosi, žodžiu. Tas, žodžiu, biznis, jisai toliau, žodžiu, važiavo. Nežiūrint to, kad Amerikos spauda, jinai rašė, ta prasme, nu, tyčiosi praktiškai iš Hitlerio, iš kitų, kad nu, ten netėjo, žodžiu, tokios, žodžių karikatūros amerikiečių spaudoje, dabar pamenu, kad, ta prasme, toks vilkas su svastika graužia tokį mažą paršeliuką, ir ten parašyta, Lituanė, Liteinė, žodžiu. Tai ta prasme, kad visiems buvo viskas aišku, bet kadangi buvo ekonominė nauda ir Jungtinės Amerikos valstijos pasirėmė tokią oficialią, primesta Lietuvai sutartimi, kurią Urbšys pasirašo Berlyne, rezultatas yra toks, kad amerikiečiai praktiškai, žodžiu, pripažįsta Klaipėdos aneksiją ir pripažįsta Trečiojo Reicho suverenitetą Klaipėdoje 39 metų pavasarį. Bet įdomu yra tai, kad 40 metų vasarą, ar ne, jau jie nebepripažįsta Sovietų Sąjungos, žodžiu, legitimumo ir suvereniteto, ir labai aiškiai yra pasakoma, kad jie tada pamato esmę, ta prasme, kad va, per prievartą okupavo, tiesa, ten toje Samervoleso State Departmento, valstybės departamento, užsienio reikalų sekretoriaus pavaduotojo, nes sekretorius buvo ligotas, 40 metais jis beig visus metus sirgo, ten darbė pasirodė gal 5 dienas, žodžiu, per metus, visus darbus už jį dirbo, žodžiu, jo pavaduotojas, tas Samervolesas. Tai vat, jo formuluotė, ten dabar, Sovietų Sąjunga yra nepaminėta. Yra paminėtos mažos Baltijos valstybės, kadangi jis kalbėjo inkorporė, ir didžioji jų kaimynė. Nu, bet viskas aišku ir pasakyti, kad Amerika jų nepripažins. Ir amerikiečiai to savo, to tokio, šiuo atveju to įsipareigojimai, jie šventai laikėsi iki pat 90 metų kovo 11, bet beje, kai parodė istoriją, dabar, aš kalbu apie tos pripažinimus, tiesą sakant, ir tas notas, ir panašiai, tai vat, ir su Klaipėda. Po antrojo pasaulinio karo, po Jaltos ir po Potsdamo, ta prasme, vėlgi, tas vat, kažkaip tyliai, neoficialiai tie klausimai išsisprendė, kad Klaipėda Lietuvos, nežiūrint, kad prieš tai buvo nota, kad taip nėra, tiesą sakant. Tai va. Tai viskas keičiasi, keičiantis sąlygoms, situacijai keičiantis. Gali pasikeisti, kaip šiandien laimėtojai vieni, o jau rytoj laimėtojas kitas. Ir keičiasi sąlygos, ir keičiasi, kaip matom, ir situacija, ir keičiasi tada ir ta geografija. Jo. Turbūt va dar šitą, man atrodo, čia turėtų būti fotografija, nuotrauka ten, žodžiu, kur 40 metų vasarą važiuoja atviru automobiliu Italijos diktatorius Benito Mussolini ir nacių lyderis Adolfas Hitleris. Ta prasme, po pirmas antrojo pasaulinio karo etapas, 40 metų vasarą, Vokietijos triumfas yra, Vokietija jau yra aneksavusi jau ir Austriją, ir Čekoslovakijos nebėra, ir žodžiu, iš Lietuvos yra paimta Klaipėda, Ir galų gale yra sumušta ir Belgija tenai, ir Prancūzija sumušta, Paryžius, žodžiu, paimtas, ir Italija jau yra įsitraukusi antrąjį pasaulinį karą, kaip Vokietijos sąjungininkė, atrodo, viskas jau jūra iki kelių, du diktatoriai, žodžiu, sovietai beje jau yra užėmę Baltijos valstybės aneksavę, žodžiu, vienu žodžiu, tik tai čia jų nuotraukai nėra, nes nu, Stalinas, na prasme, Stalinas va, čia, vat, kodėl nėra, nes yra tokių duomenų, kad Hitleris kvietė ir Staliną beje, į tas visas viešas derybas, pasivažinėjimus ir panašiai bandė, bet tas žmogus, ta prasme, mąstė truputėlį lėčiau, mąstė labiau, sakyčiau, tokia azijietiška tradicija, neskubėti ir tam azijietiškai, nu, tradicijoje mes žinom, nu, kad ir kultūroje galbūt, ne tik tradicijoje, tam, nėra būdinga, kad nu, šiuo ten religija netgi draudžia Dievą, Alachą vaizduoti, jis nėra vaizduojamas, tam, tas viešumas, tas demonstravimas,
nu, ten, rytų religijos neturi šventų paveikslų, neturi šventųjų kultų, kokią turi va, visa vakarų civilizacija. Taip kad toje nuotraukoje mes matome tik tai Mussolini ir Hitlerį, kurie švenčia, jie kaip įsivaizduoja, švenčia karo pergalę. Bet istorija parodė, kad tai buvo ne karo pergalė, tai buvo tik tai antrojo pasaulinio karo pirmo etapo rezultatai, kada jie galėjo pasivažinėti atviru žodžiu automobiliu ir pasimėgauti šlovės spinduliuose. Bet tai truko labai neilgai, nes vėliau atėjo žodžiu antrojo pasaulinio karo vidurys, atėjo antrojo pasaulinio karo pabaiga ir tada jau šventė visai kiti. O tie du pirmieji, tie, kurie šventė ir kurie įsivaizdavo, jie mes žinome, kaip žodžiu, pabaigė. Vienas žodžiu, išgerė nadų ir nusišovė, o kitas buvo žodžiu, partizano pakartas ir to baigėsi. Tas jų didysis triumfas. Taip kad aš manau, kad ir šiandieną kalbėdami apie tam tikrus dalykus mes visada turime, žodžiu, nu, neužmiršti, kad tos visos didžiosios transformacijos, tiesąkant, beje, jos nu, niekada nebūna vienareikšmės. Jos niekada nebūna pagal planą, dar turbūt taip galima pasakyti, nes turbūt galime giliau truputėlį žiūrėti į istoriją, sakykime, į kokią 19 amžiaus pradžią. 19 amžiaus pradžia, didžioji, 18 pabaiga, didžioji prancūzų revoliucija, nu ir po to išsivyniojo, tai irgi, didžioji prancūzų revoliucija 1789 metai, tai yra, vat, vėlgi mes vat, sakėm, krikščionybė pirmoji transformacija, Franko imperija, žodžiu, prancūzų didžioji revoliucija turbūt yra vat, dar viena nauja Europos transformacija, kada viskas irgi totaliai keičiasi. Bent jau toks yra sumanimas. Vat tai, ką amerikiečiai, manau, vat ta vakarų civilizacija yra sumaniusi, vat tie kolektyviniai vakarai, ką yra sumanę, vat kokį turi planą, vat tokį, nu, tokį apvaizdos planą, aš taip sakau, žodžiu, kabutėse, taip kad ta buvo iš esmės sumastęs imperatorius Napoleonas, kuris taipogi turėjo didelius planus liberalizuoti, pakeisti, nes pakeisti Europos visą žemyną, pakeisti visą struktūrą Europos ir prancūzų didžioji revoliucija, pradėjusi tą didžiąją geopolitinę Europos arba vakarų pasaulio transformaciją nuo žmogaus ir piliečių teisų deklaracijos, kur visi laisvi, lygus prieš įstatymą, visų lygios teisės, žodžio laisvė, dėjimai ir taip toliau ir panašiai. Jinai išvirto labai greitai per keliolika metų, praktiškai mažiau nei per 10 metų, per galis galima sakyti metus, išvirto į vadinamosius Napoleono karus Europoje, kada iš esmės, vat, taip pat, kaip aš minėjau, ten kokie vat, kryžiaus žygių metu, kada vat, bando žodžiu, vakarai realizuoti savo ideologiją tokia ginkluota jėga Azijoje, žodžiu, arba Afrikoje, arba bendrai rytuose, mažojoje Azijoje ypatingai, arba sakysime, vat, nu, čia ir ne tik tai kryžiaus žygiai, ir prieš Lietuvą buvo, tai iš esmės tą patį, tik tai su kita ideologija, aišku, bet tomis pačiomis priemonėmis, ginklo priemonėmis, Napoleonas žodžiu, bando užkariauti Europą, nu, ir ne tik Europas, į Indiją, žodžiu, yra Prūsija, jis įsivelia į karą, žodžiu, su visa eilė valstybių, nu, ir tiesąkant, tas karas duoda tam tikrų vaisių, nes, nu, jisai neša taip vadinamą tą Napoleoną, Ispaniją, Italiją, nu, prasme, visa Europa praktiškai guli po jo, po Napoleonu, ir jisai ten, prasme, tas, žodžiu, yra panaikinamos ten tos, nu, tos revoliucinės idėjos, aišku, netokio mastu, nes, nu, tas visų turbūt globalistų arba globalių transformacijų sumanytojų galvose turbūt kirba viena paprasta mintis, kad mes sugalvojam tą globalizaciją ir pas mus jinai bus pilna. O va ten, kur jinai bus va, kaip ten koks kažkas tai pagaminta, atnešta, jinai truputį bus siauresnė. Nu, ten vienur daugiau siauresnė, kitur mažiau ir taip toliau. Tai, ta prasme, Napoleonas ten plečia tą savo taip vadinamą Napoleono kodekso teisę, kuris, nu, iš tiesų, ten panaikina, žodžiu, tą baudžiavą ir čia Lietuva kliūdo, beje, ten, tiek, kiek jinai, žodžiu, priklauso, žodžiu, priklausė Prūsijos ten tą užnemunės dalį, ten anksčiausiai buvo
1807-6 metais panaikinta baudžiava ir taip, ne, suvalkėjai iš karto šauna ekonomiškai į priekį, kultūriškai į priekį. Ten. Ir dėka turbūt to Napoleono kodekso mes tenai turime visą plejadą suvalkiečių, ar dabar jie nenori būti suvalkiečiais, dabar jie vadinasi, kaip jie vadinasi, suduviais. Suduva, jo, jie sako ten, nu iš tiesų, nes suvalkai yra likę Lenkijoje, tai atrodo suvalkai Lenkijoje, o suvalkija Lietuvoje, tai skamba truputėlį ironiškai, tai iš tiesų, turbūt ten yra ten ta senoji, žodžiu, Suduvo žemė, žodžiu, žinoma, dar nuo ten, nuo 9-12 amžiaus, tarsi, nuo Suduviai ir ten Basanavičius, Kudirka, Jablonskis, nu ten praktiškai visas tas vat, žiedas, nu, kuris ateina nuo Žagrės, jisai išeina, jis tampa suvalkiečiai turbūt, po žemaičių tampa pirmi susipratusiais lietuviais. Vat, Valančius žemaičius padaro susipratusiais, bet jisai dar jų nedaro susipratusiais lietuviais. Jis juos daro susipratusiais žemaičiais. Vat, nes Žemaitija yra kaip tam tikras etninis arealas, kadangi suvalkija buvo tik tai kaip etnokultūrinė erdvė, kaip tokia etnografinė erdvė, niekada neturėjo jokių politinių ambicijų, ten kokios savivaldos, ten kažkokios tai seniūnijos statuso teisų, sakysim, nes nu, kaip žiūrėsim, sakysim, ten viduramžiais ar naujaisiais laikais, tiek Lietuvos, tiek vėliau Lietuvos Lenkijos valdovų titulatūroje, sakysime, kai buvo vardijama ten Lenkijos karalius, Lietuvos didysis kunigaikštis, nu ir paskui ten, žodžiu, vardija ten Polocko, ten, žodžiu, Volynės, Podolės, ten, žodžiu, Kijevo, žodžiu, Rusios žemių ir Žemaitijos didysis kunigaikštis, lygiai su Rusia, lygiai su Kijevu, ten su Podolė, su Volynė ir Žemaitija egzistuoja, toj titulatūrai, juridinė prasme. Taip kad, žodžiu, išeinant turbūt iš to, Žemaitija visada jinai pasižymėjo to tokio savo, nu, kaip sakėjim, tokio autonominių mąstymų ir tokių politinių mąstymų. Tai, kadangi suvalkiečiai to žodžiu neturėjo, tai jiems jie labiau tokia kultūrinė, etnografinė prasme, beje, kaip ir tos, žodžiu, kaip ir kitos, sakykim, tai kaip ir aukštaičiai, ten, kaip ir dzūkai, žodžiu. Taip kad šio požiūriu, iš tikrųjų, jeigu Valančius, suprasme, jisai pažadina žemaičius, kurie vėliau taps, kuriuos lietuviai labai greitai asimiliuos. Tai suvalkiečiai, dėka Napoleono kodekso, anksčiausiai nusikratę baudžiavos, jie labai greitai pakyla ir tampa nu, lietuviškos politinės minties flagmanais visom prasmenim, ta prasme, jie ir himną mums davė, ir pirmąjį patriarchą Basanavičių, ir taip toliau, ir mes turime ten turbūt bene 6 ar 5 suvalkiečius arba žodžiu, tuos suduvius tarp valstybės tarybos narių, kurie pasirašė vasario 16-osios žodžiu, nutarimą ir taip toliau ir panašiai. Taip kad šiuo požiūriu, taip kad ta transformacija didžioji, Napoleonė transformacija, jinai duoda ir gerų dalykų, jinai kabina ir Lietuvą, taip. Bet jinai susiduria, ta prasme, jinai va tas volas, didysis, tie žygiai vyksta ir jie, žodžiu, kabiname, žinome, Rusiją 1812 metais ir baigėsi, ko baigėsi? Baigėsi tos didžiosios Napoleono armijos, kuri žygioja į Rusiją, ten 560 tūkstančių. Aš galvoju, 500 tūkstančių, tai yra NATO karinė gale, kuri 2003 metų kovo mėnesį įsiveržė į Iraką. Tai yra 21 amžius. Taip. Kai yra ten visos. Tai Napoleonas 19 amžiaus pradžioj surenka analogišką kariuomenę pagal savo masę, kuri įsiveržė į Rusijos imperiją. 560 tūkstančių, nu ir jie, ta kariuomenė praktiškai nueina iki Maskvos, nu ir ko jinai baigia, nebeminėsim, čia jau turbūt būtų žodžiu, kita erdvė. Vienu žodžiu, rezultatas turbūt yra tas, kad ta didžioji sumanyta, revoliucinė, liberali revoliucinė, ta tikraja pirminė prasme, liberali, napoleoniška transformacija, geopolitinis Europos pertvarkymas, jisai neįvyksta jisai dėl to, kad susivienyje prieš jį didžiosios galios, susivienyje iš vienos pusės Rusija, iš kitos pusės Britų imperija milžiniška valdanti, Britų imperija, aš taip pat
dabar galvoju, 19 amžiui, ypatingai jau po Napoleono karų turbūt, karalienės Viktorijos laikais, mano galva, yra stipresnė negu visas šiandieninis NATO. Viena 19 amžiaus vidurio Viktorijos laikų Britų imperija yra stipresnė, ko gero, negu visas šiandieninis NATO. Nes jinai 19 amžiaus viduryje nepabūksta stoti į atvirą priešpriešą su Napoleonu, su to, kuris va, su to naujoju, kuris meta iššūkį tai, žodžiu, tai nusistovėjusi tvarkai, tuo tarpu šiandieninis NATO, kaip mes matome karą Ukrainoje, Rusija, Putinas, kuris, ta prasme, nu, bando tą jau šiuolaikinę, kaip sakyti, šiuolaikinę tą globalizaciją stabdyti, jai pasipriešinti NATO, atstovaujantį šiuo atveju, nu, tik tai pasikeičia vaidmenis. Šiuo atveju, sakym, NATO atstovauja tai, tai yra Putinas atstovauja tai, kas trukdo tai globalizacijai. Taip kad NATO, kaip mes matome, į atvirą kovą nesiryšta. Tai leidžia daryti man tokią prielaidą, kad vat, Viktorijos laikų Anglija reiškia geopolitinę, karinę prasme, ko gero reiškia daugiau negu šiandieninis NATO. Tai yra tam tikras paradoksas, galių santykiai. Ir tiesą sakant, vat, tas visas vat, Rusijos, Anglijos, Prūsijos, Austrijos susivienijimas prieš Napoleoną baigėsi tuo, kad ta napoleoniška transformacija Europos jinai yra nugalima. Ir kas prasideda? Ogi prasideda praktiškai, dabar kokį čia terminą pavartoti, turbūt prasideda arba rusiškai, prūsiškai, austriškai, angliška Europos transformacija, arba angliškai, rusiškai, prūsiškai, austriškai. Vat kas pirmoji vietoje po Napoleono karų iškyla, tiesą sakant? Nu, sunku čia dabar turbūt vienareikšmiai būtų atsakyti, bet greičiausiai, kad reikėtų truputėlį atskirti, nes turbūt Europoje, kontinentinėje Europoje, pradeda dominuoti Rusijos imperija, Rusijų caras Aleksandras I, kuris nugalėjo Napoleoną, į kurią taip vadinama Šventąją Sąjungą, prie kurios ten prisišlėjo Prūsija, Austrija, bet prie kurios neprisišlėjo Anglija, nes jau vieną priešą įveikė, dabar buvęs draugas tapo priešas, ta prasme, Napoleono nebėra, bet dabar jau vietoje Napoleono yra vargu ar geresnis Aleksandras I. Ir vėliau ten visi jo įpėdiniai, tiesą sakant, kurie, ir ta prasme, vėl įsiveliama yra į kitą vieną žodžiu, ką noriu pasakyti, geopolitikai. Vienas žaidimas, antinapoleoninis žaidimas baigėsi, prasidėjo kas? Prasidėjo antirusiškas, antipeterburgiškas žaidimas. Ir jisai trunka iš esmės iki, nu, apie 50 metų. Kol čia Rusija bando įsitvirtinti, kol neslupina tas revoliucijas Europoje 1830-31, čia apie mūsų sukilimus nebekalbėsiu, kol neslupina revoliucijas Vengrijoje, Austro-Vengrijoje, žodžiu, padeda išlaikyti Austro-Vengrijos imperatoriui, žodžiu, tą užšalusią tvarką, kurią Napoleonas jau buvo smarkiai sulaužęs, bet vėl buvo viskas atkurta, ta prasme, vėl atsisakyta, nu ne viskas atkurta, bet nu, iš esmės daug kas atkurta, aišku, visko neįmanoma atkurti, nes kas jau buvo pakeista, pilnai nebuvo atkurti, bet esmė turbūt yra ta, kad tas Rusijos ir Anglijos toksai totalus, kada jau iš susipriešinimas, jisai pasireiškia 1853 metais Kryme. Turkijoje, tuomet Turkijos nėra, Osmanų imperija. Osmanų imperija negali dar susitaikyti nuo, žodžiu, 18 amžiaus pabaigoje prarasto Krymo. Ir, nu, ten iš tikrųjų, ten, žodžiu, daug musulmonų ir tas kraštas musulmonams priklausė, žodžiu, ilgus šimtmečius. Bet esmė turbūt yra ne ta, kad ko nori osmanai, ko nori turkai. Esmė yra to, ko nori britai. Ir kaip jie sugeba panaudoti šiuo atveju turkus, ir į tą patį karą įtraukia ir prancūzus, Napoleoną III, o prancūzai, ta prasme, Napoleonas III, kuris va, irgi tai įdomi, va, irgi čia, ta prasme, čia mes kalbam apie globalias transformacijas, bet greta jų, tų globalių transformacijų viduje dar vyksta tokios atskiros, tokios sukapotos, mažesnės transformacijos. Va ta pati Prancūzija, prancūzų didžioji revoliucija, paskelbė respubliką.
Bet respublika keičiasi, jinai neišgyvena. 19 amžiaus viduryje Napoleonas III, išrinktas Prancūzijos pirmojų prezidentų, nusivilia, kad jis tikra tik prezidentas, jis nori būti imperatoriumi. Ir jisai praktiškai padaro rūmų perversmą ir pasiskelbia imperatoriumi. Bet jeigu jis jau yra imperatorius, jis prisimena savo pirmtaką, Napoleoną I, kuris pralaimėjo Rusijoje. Ir išvedamas to keršto, vedamas noro atsilyginti va tai barbariškai Rusiją, prisideda prie anglų ir turkų, osmanų, žodžiu, žygio prieš Rusiją Kryme ir vyksta tas vadinamas Krymo karas 1853-56 metai, nu, kuris, galima sakyti, taip praktiškai baigėsi 50-50, nors Rusijos galia yra stipriai apribota, Rusija, nu, praktiškai Rusija pralaimi visoje eilėje pozicijų, bet esminius savo užkariavimus pasiektus dar iki Krymo karo. Jinai iš esmės išlaiko. Tausiai, jinai ten netenka tam tikrų teisių laikyti tam tikrose juodosios jūros vietose savo laivyno, turi jį sumažinti ir visą kitą. Nu, tokie, sakykime, taip, žinote, tokie kosmetiniai apribojimai, jeigu žiūrint istoriniai perspektyvai. Bet geopolitiškai tai jos labai nepaveikia. Ir kas manyčiau dar blogiau, po Krymo karo pabandė, žodžiu, suorganizuoti tokį antinapoleoninį sąjūdį Rusijoje, Kryme, ir jo, nu, tik tai labai nedaug ko pasiekė, tik tai truputėlį pristabdė Rusiją, Britai vėl keičia, ta prasme, plokštelę. Ir jeigu jau Osmanų imperija buvo jų sąjungininkas kovoje prieš Rusiją, tai maždaug nuo 1887-89 metų tarp Sankt Peterburgo ir Londono prasideda susirašinėjimas, tokie diplomatiniai pokalbiai, vat, sakykime, diplomatija be kelnių, privatus, intimus, prie taurės vyno, besišypsant, vat, ta prasme, kad ten yra irgi teritorija, Osmanų imperija, kuri valdo didelės, žodžiu, erdves, o kokią teisę ir kodėl jie ten turi valdyti. Ir, aišku, visi linksi galvom, nors va tik ką kariavo ir čia šimtai tūkstančių buvo žuvusi iš vienos, taip, iš kitos pusės, tas yra padedama į istorinę lentyną, tos istorijos durelės, tos yra uždaromos ir netgi, sakyčiau, užrakinamos kuriam laikui. Ir tada būtų atsigrėžę iš tikrųjų į buvusi, žodžiu, rusai ir toliau atsigrėžę į buvusi priešą, britai atsigrėžę į buvusi sąjungininką ir partnerį ir tada dalyjosi Osmanų imperiją. Nu, aišku, taip sakant, šoliojant po istoriją šuoliais, galima sakyti, kad praktiškai tas viskas baigėsi, žodžiu, ta atomazga, ta nauja transformacija Europoje, įvyksta pirmojo pasaulinio karo metais, kada jau labai konkrečiai britai, prancūzai, rusai derasi porą metų, kaip jie pasidalins Osmanų imperiją, labai detaliai, kas kam turi priklausyti, žiūri, ten kiek yra naftos, kiek yra žmonių, kokie resursai, religijos, kaip ir kas, kam, kur ten kokia upė. Vat, viskas yra sveriama, sakykime, taip, su tokiu vaistinės svarstyklėmis, gana ciniškai, beje, reikia pasakyti. Nu ir viskas baigėsi turbūt taip, kaip ir buvo suplanuota, ta didžioji transformacija tam, nu ne visai, kaip buvo suplanuota, nes mes Rusija vėliau už to žaidimo iškrinta, beje, nebe tų pačių britų pagalbos, kaip mes žinome, ten kunigaikštis Jusupovas, ta prasme, nu, artimas įtakinga giminė, carinė imperijoje, žodžiu, kuri darė didelį įtaką ir carui, ir bendrai, žodžiu, rūmų politikai, nu jisai tampa toksai gana, žodžiu, sakykime, probritiškas ir iš esmės, žodžiu, prisideda, sakykime, apibendrinti tariant, prisideda prie Nikolajaus II, žodžiu, praktiškai atstatydinimo ir prie imperijos transformacijos į respubliką, ir kai imperija transformuojasi į respubliką, tada jau britai į praktiškai Rusiją iš žaidimo patraukia anti-musulmoniško, anti-turkiško, anti-osmaniško žaidimo, lieka tik tai prancūzai ir britai, tiesąkant, jie pirmojo pasaulinio karo rezultate, Osmanų imperija subyra, beje, kaip ir ten kitos kai kurios imperijos, ta pati Rusijos imperija, Austro-Vengrija, žodžiu, subyra Vokietija. Na ir prasideda toksai, žodžiu, sakykime, taip jau, nors britams tarsi ir atrodo, kad nu, jie pasiekė po pirmojo pasaulinio karo
rezultatų, kuriuos galima vadinti tam tikrą prasme britiškos, prancūziškos globalizacijos triumfu. Nes nu, kas yra Paryžiaus taikos konferencija ir jos nubrėžtos sienos? Kas yra Paryžiaus taikos konferencijoje? Išdalyti mandatai prancūzams ir britams, nu, italams šiek tiek, dalinti, ta prasme, valdyti kolonijas ten Afrikoje, valdyti kolonijas buvusioje Osmanų imperijoje, kuri jau transformuosis toj 1922 metais į Turkijos Respubliką, ta prasme, ta imperija jau yra išsuplėšyta gabalais. Ir tai, kas Londonui ir prancūzams kurį laiką atrodo, kad jų globalizacijos, jų tokios globalios transformacijos Europoje yra laimėjimas, labai greitai paaiškėja, kad tas laimėjimas yra labai sąlyginis. Ir kad čia, vat, kad ta prasme, vat, to, vat, tos naujos sukurtos tvarkos pradžia kartu reiškia ir jos pabaiga. Nes nu, praktiškai pirmasis pasaulinis karas parodo, ypatingai revoliucija Rusijoje ir Amerikos įsitraukimas pirmą kartą Europos istorijoje, Europos kontinente pasirodo amerikietiška galia, Jungtinės Amerikos valstijos. Iki tol praktiškai jinai čia nevaidino jokio vaidmens, amerikiečiai sprendė savo reikalus, plėtė savo valstybę Šiaurės Amerikoje, ten jinai atiminėjo kolonijas iš Ispanų, žodžiu, Ramiajam vandenyne, Amerikoje, žodžiu, iš pietų ir Šiaurės Amerikoje iš kitų, bet į Europos reikalus praktiškai nesikišo. Tai pirmas pasaulinis karas, žodžiu, kada jau britams su prancūzais atrodo, kad jau jie čia yra nugalėtojai, paaiškėja, kad pirmąjį pasaulinį karą jie baigia su didelėmis finansinėmis skolomis Jungtinėms Amerikos valstijoms, nes kol karas vyko su Vokietija, su Austro-Vengrija ir su ta pačia Osmanų imperija, jie smarkiai įsiskolino, negana to, kad įsiskolino, čia atvyko Amerikos kariuomenė, kuri praktiškai ir nulėmė jų pergalę, žymė dalimi prieš tas vadinamas ašies valstybės. Ir tiesą sakant, paaiškėjo, kad ta prasme, jų lyg ir jie laimėjo karą, bet ta pergalė nėra tokia, ta transformacija nėra tokia, vat kokios laukiama ir kokios norima, ką aš tu noriu pasakyti. Ta prasme, nu, galima dar vėliau kalbėti apie antrojo pasaulinio karo transformacijas ir iš naujo dar kartą perbraižytas sienas, nesuprantat, vat. Beje, dar galima, čia dar yra kitas aspektas, kuris būtų turbūt, bet čia galbūt atskiros laidos. Reikėtų tema, šiaip sienų, grinai sienų, perbražymų sienų klausimas. Visos tos va, transformacijos, pradedant nuo Franko imperijos, nuo Karolio didžiojo Franko imperijos, nuo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės susiliejimo su Lenkija. Taigi po kiekvienos tos transformacijos yra perbražomos valstybių sienos. Jos perbražytos po Napoleono karų, jos perbražytos po pirmojo pasaulinio karo, jos perbražytos po antrojo pasaulinio karo, jos perbražytos po šaltojo karo. Taip kad va, jūs va, dabar klausėte, taip, jos neišvengiamai taps, liks greičiausiai perbražytos ir po šitos paskutinės transformacijos, kuri šiandien, žodžiu, vyksta dėja, mes aišku, nespėliovėsime ir negalime pasakyti, kaip ir kuria linkme, mes jau kai ką matome Ukrainoje, matome Donbasas, matome Ukrainą sieną ir panašiai, bet konfliktas, aš manyčiau, ta prasme, dar yra, nu, tik įsiplieskiantis ir tiesą tik sakant, įsiplieskiantis. Aš bijau, kad taip, nes, aišku, visada yra alternatyva, visada nori įsitikėti, kad nes labai abejoju, kad šitą konfliktą pavyks lokalizuoti taip, kaip šiandien kalba mūsų viešoji politinė erdvė, kaip kalba mūsų viešasis, žodžiu, politinis, ką kalba mūsų viešasis politinis diskursas. Ir ne tik mūsų. Nu, arba, kai aš sakau mūsų, turėkim galvoje visi tie, žodžiu, visa mūsų vakarų, kad, nu, kad pergalė ir nieko kito. Nes, nu, toksai, žodžiu, mąstymas, jis tą konfliktą galėtų vesti iki praktiškai nenusakomų pasiekmių, bet aišku, visada yra alternatyva, kad įsitrauks diplomatija. Gal Lietuvos, gal nušvis protai Vilniuje, gal atsiras, aš manyčiau, greičiausiai, kad vis dėlto tokiose galiose kaip Jungtinės Amerikos valstijos, o gal ir tas pats Londonas, nes jeigu jūs atkreipiate dėmesį po Liz Truss atėjimo į politinę areną Londone, po Boriso Johnsono pasitraukimo, britų retorika susijusi su Rusija gerokai pasikeitė. Ir tų pareiškimų, kurie buvo Johnsono,
jo vojažai, vizitai į Kijevą, kiek jų buvo, 2 ar 3, dabar nepamenu. Man atrodo, kad Johnsono patraukimas tikrai buvo ne dėl kažkokių ten vidinių dalykų, ne dėl organizuotų tenai kažkokių tai, kaip ten tos, žodžiu, tų taisyklių nesilaikymo ten per tą, žodžiu, pandemiją, kai ten kažkas šoko ar gerė, ar dar kažką tai darė. Bet tai buvo greičiausiai geopolitinis sprendimas, pridengtas vat, nu, tokia britų diplomatija. Britų propaganda yra tobuliausia Europoje, o aš galvoju, kad yra tobuliausia ir pasaulyje. Britai politinės propagandos reikšmę ir svorį suprato antri, manyčiau, po Romos popiežiaus. Pirma politinės propagandos svorį ir reikšmę suprato katalikų bažnyčia, būtent katalikų bažnyčia, Romos popiežiai, kurie per katalikų bažnyčios organizaciją, per vienuolijas, per visus tuos kitus dvasinius institutus, nes nu, religija, ypatingai vėlyvaisiais amžiais, kai popiežiai prarado savo valstybę, sakykime taip, 19 amžiuje, kai Italija vienijasi, popiežiai praranda savo galę, teritorinę galę, karinę galę ir ten iš viso, kurį laiką Vatikano statusas, juridinis statusas yra po Italijos susivienimo, po 1871 metų iki 1929 metų, tai reiškia apie 29 ir ten apie 60 metų, Vatikanas neturi jokio juridinio statuso Europoje, nes jo nepripažįsta susivienijusi Italija, traktuoja kaip kažkokį tai, žodžiu, nu, Italija susivienija kaip respublika, nu, vėliau tiesiog tampa karalystė, Vitorija Manuelis, pirmas, antras ir taip toliau. Bet esminis dalykas, yra, jos politika yra labai priešiška, žodžiu, popiežių politika ir nepripažįsta popiežiaus valstybė jokio statuso ir tik tai Duce, Musolinis, antrojo pasaulinio karo išvakarėse 1929 metų, dabar bijo panuot, man atrodo, sausio 10 ar vasario 10, jisai sudaro, žodžiu, sutartį su Pijumi 11, o tą sutartį pasirašo Romos valstybės sekretorius kardinolas Pietro Gasparis, kuriame Vatikanas atgauna juridinio subjekto teisės. Formaliai pagal tarptautinę teisę, Italija jam pripažįsta teritorinį eksteritorialumą, nu, Romoje tokia, apibrėžia tam tikrą mažytę teritoriją, su tam tikromis teisėmis ir pareigomis, be jokios abejonės, žodžiu, pripažįsta Vatikaną kaip valstybę. Tai vat visą tą laiką, nu, per tuos 60 metų, kai po Italijos susivienimo popiežiai galėjo veikti tik tai propagandinėmis priemonėmis. Ir veikia, jie labai sėkmingai veikia. Be aišku, čia yra ir ankstesnis laikais. Taip, kad, sakyčiau, Romos katalikų bažnyčia propagandos reikšmę turbūt supranta dar ankstyvaisiais viduramžiais. Kryžiaus žygių metu. Kryžiaus žygių metu. Tie kryžiaus žygiai, pirmiausia, kurie prasideda 12 amžiui, 13 amžiaus pradžioj, vyksta į ten į Palestiną. Nu, jie yra visi, yra, kaip pasakyti, pagristi, jie turi ideologinį pamušalą, propagandinį pamušalą. Jie ne šiaip suvyksta, kad jų pažimti žemės, prisiplėšti turto, nukariauti ten, žodžiu, tuos musulmonus ir taip toliau. Jie vyksta išvaduoti Kristaus karsto. Vyksta išvaduoti iš kitatikių, žodžiu, musulmonų, žodžiu, iš visokių blogiečių šventosios žemės. Va ta ideologija, šventosios žemės vadavimo ideologija, vėliau, ta prasme, jie atsigręžia į mus, čia į Baltijos kraštus, dar nepakryštytus, čia jau to šventos žemės nėra, čia yra jau netikėlių žemė, todėl jie sako, kad jie neša čia Kristaus tikėjimą, bet ta prasme, pirma eina ideologija, paskui eina kardas arba kuoka. Vat šitas dalykas yra labai aiškiai suvokiama jo, žodžiu, jo seka. Aš manau, kad vakarų civilizacijoje ir šiandien tas yra labai ryšku, nes... Bet čia turbūt, vėlgi, nu, aš čia taip šiek tiek, žodžiu, šokinėjai, bet turbūt esminis momentas dar yra tas, kada mes šiandien nuolat ir totaliai, reguliariai kalbame tik tai apie pergalę Ukrainoje, kad mes negalime pralaimėti. Na, man atrodo, NATO sekretorius Stoltenbergas anadien, žodžiu, pasakė, kad NATO neturi kitos išeities, privalo laimėti tą karą. Tai aišku, čia yra propaganda pirmiausia. Tai nėra situacijos, faktinės situacijos
deklaracija, tai yra propaganda, nes faktinė situacija liudija ką kitą, kad nežiūrint tokių pareiškimų, nežiūrint, kad kryžiaus žygiai vyko į Palestiną, bijau dabar pameluoti, bet turbūt 7 ar 8 buvo suorganizuoti kryžiaus žygiai per 150 metų, nuo 12 amžiaus žodžiu, pradžios iki 13, nuo 12 pradžios iki 13 vidurio, man atrodo, ar net antros pusės, gal 8 kryžiaus žygiai. Tame tarp ir vienas vaikų, 4 ar 5 buvo net vaikų, ką reiškia propaganda? Vaikų kryžiaus žygis. Surenka paauglius, juos apginkluoja, atitinkamai aprengia, jie ten žygioja ir aišku, juos ten visus išskerdžia priešai, bet prasme, vaikai vyksta išvaduoti švento žemės, Kristaus karsto iš kitatikių. Ta propaganda jinai yra labai paveiki ir labai tokia gili, sakyčiau. Tai vat, nežiūrint tos propagandos, vis dėlto, kaip ten bebūtų, nežiūrint tų 7 ar 8 kryžiaus žygių, nuo 12 amžiaus pradžios, kai persų valdovas Saladinas arba Salah Aldinas, jis tik tai mūsų vakarietiškai tradicijoje mes vadinam, žodžiu persų valdovų, persų karalium Saladinu. Iš tiesų jis Salah Aldinas, ta prasme, nu, arabiškai. Tai nuo to, kai jis paima Jeruzalę, antro kryžiaus žygio metu sutriuškina ten tą visą kryžininkų kariuomenę ir užvaldo Jeruzalę, iki pat britiškos geopolitinės transformacijos, iki pat Osmanų imperijos nugalabėjimo 20 amžiaus pradžioje, su trumpu 20 ar 30 metų, su trumpa pertrauka 13 amžiaus pradžioje, Jeruzalė, kiek čia nuo 12 amžiaus pradžios, kiek čia išeina iki 20 pradžios, 800 metų išbuvo valdoma Osmanų, tų kitatikų. Vadavo tą, žodžiu, šventą žemę, vadavo tą Kristaus karstą, nieko jie taip ir neišvadavo. Nu, žodžiu, aš noriu pasakyti, kad, aišku, galime žiūrėti ir kitus, žodžiu, ta prasme, ar Vietnamo karas, ar Korėjos karas. Ta vakarų ideologija, kuri visą laiką deklaruoja pergalę ir teisingą reikalą, jinai ne visada baigėsi pergalę. Tai jeigu mes visą tą matom ir suvokiam ir žinom, tai ir šiandien daryti išvadą, kad karas Ukrainoje būtinai turės baigtis mūsų pergalę, vakarų pergalę, vakarų ideologijos pergalę, vakarų ginklo pergalę, vakarų civilizacinė pergalė, jisai nėra garantuotas. Tai yra dar tik tai ideologinė žinia, message likusiam pasauliui. O situacija baigsis taip, kaip susiklostys reikalai mūšio lauke. O kaip jie kol kas klostosi šiandieną, nu, mes matome, žodžiu, gyvai. Mes matome gyvai. Tai, tuo metu, kada jau ta irgi propaganda buvo smarkiai pabėgusi nuo kardo. Va, čia turbūt yra problema vakarų visoje civilizacijoje. Kad propaganda, kurią vakarai yra puikiai valdę ir ypatingai ištobulinę britai turbūt nuo Napoleono karų. Vat būtent jie, britai, sukūrė mitą, kad Napoleonas buvo labai mažas, nors jisai buvo tokio pat ūgio, kaip tuometinis britų karalius. Bet jie teigia, kad jis yra mažas, todėl lengvai nugalimas. Įtikino paprastas, o dabar jis išmatavo, archeologai paaiškėjo, kad apie ką jie kalbėjo iš viso, bet 200 metų tai veikia, pagal tuometinius standartus jis buvo turbūt aukščiau vidutinio ūgio, netgi pasirodo, aukščiau vidutinio, bet propaganda, šaržai, piešiniai, viską padarė taip, tai bet aš čia dabar nukrypau, bet esminis dalykas, ką noriu pasakyti, kad yra tai, kad kartais vakarų civilizacijoje propaganda nubėga gerokai toliau į priekį nei kardas, patrankos ir bombos ir paskui paaiškėja, kad nubėga tiek toli, kad jų ginklas ir reali galia tiek nesiekia. Todėl tenka kartais atsitraukti. Bet aišku, tai užmirštam. Ir kada mes šiandien kalbame apie karą Ukrainoje, mes ką kalbame, kad būtinai mes turime laimėti. Ir būtinai nėra kitos išeities. Nu kaip nėra kitos išeities? Korėjoje yra išeities. Ir Šiaurės Korėja, atsiprasme, tą išeitį labai vaizdžiai demonstruoja, kada vakar, užvakar jos, kokia ten to tikrai mažiuko raketos, skraido per Japonų galvas ir ten 3000 km nuskrido balistinės raketos.
Nu, reiškia, yra, ta prasme, išeitis. Tai jeigu yra išeitis tam mažiukui Šiaurės Korėjoje, tai kodėl reikia galvoti, kad Kremlius neturi kitos išeities ir Putinas neturi kitos išeities, kaip tik tai pralaimėti? O sakykit, gali būti taip, kad čia, žinot, būna turbūt istorijų irgi tokių dalykų, ar ne, žinoma, kai atrodo, kad tie, kurie jokių būdų, na, jokių būdų nesusikalbės, ar ne, kad jie paima ir susivienyje. Ar gali būti, kad kažkur gali rasti bendrą kalbą, pavyzdžiui, Rusija ir Didžioji Britanija šitoje situacijoje? Nu, tai mes jau kalbėjom, jau nu, tai buvo, yra buvę, tai buvo, dabar, tai buvo per... Taip, nes dabar faktiškai niekas neįsivaizduoja, kad čia taip gali būti. Tai buvo per pirmą pasaulinį taip. Karą, tai buvo per antrą pasaulinį karą. Mes jau truputėlį užsiminėm apie tai, kaip Karskis Nemunu plaukėja be kelnių su Rusijos pasiuntiniu Michailu Karskiu. Kaip Karskis plaukė su Prestonu, Britas Prestonas su Rusų Karskiu plaukėja Nemunu ir aptarė reikalus, nors tuo metu santykiai yra įtempti ir tiesą sakant, galim pasakyti čia dar daugiau. Čemberleno atvykimas į Müncheną 1939 metų rugsėjį ir Čekoslovakijos padalijimas, visos eilės gabalų Čekoslovakijos atidavimas naciams ir Hitleriui nerodo britų meilės naciams, jo labiau nerodo to paties arogantiško senio Čemberleno, kuris tuo metu buvo apie 70 metų, jisai niekino šiaip Hitlerį, niekino ir visą nacių tvarką. Bet jo neapykanta ir paneka bolševikams buvo dar didesnė negu Hitleriu. Todėl, ta prasme, jisai nuvyksta su Hitleriu padalyti Čekoslovakiją, kad nereikėtų tarti su Stalinu dėl naujos geopolitinės Europos transformacijos. Tai yra 38 metų rugsėjį spalio pradžia. 38 metų rugsėjį spalio pradžia. Bet praeina 2 metai ir 41 metų rudenį, 41 metų rugsėjį spalį, jau kitas britų premjeras, Winston Churchill, į Maskvą siunčia savo užsienio reikalų sekretorių Anthony Edeną ir žada Stalinui visą pagalbą kovoje prieš tą patį Hitlerį. Ką jo tik buvęs pirmtakas su Hitleriu padarė iš esmės prieš Staliną. Nes Čekoslovakijos padalymas buvo Hitleriui nuolaidos padarytos todėl, kad nereikėtų tartis su Stalinu. Nes Čemberlenas laikėsi dogmos arba aksiomos, kad bolševikų ir rusų jokių būdų negalima prisileisti prie Europos stalo. Jie parijai, jie negalima, panašiai, kaip panašiai, mes kalbėjom, kaip, jiems prie senjorų stalo vietos nėra. Jau geriau su Hitleriu, bet tik tai ne su Stalinu. Kad laikyti Staliną, Stalinas dar jokių agresyvių planų praktiškai tuo metu nedeklaruoja. Jeigu ir turi, jie kažkur ten viduje kunkuliuoja, verda ir sukasi. Jie dar nėra viešumoje, apie tai nėra. Bet kadangi, ta prasme, pozicija yra tokia, kad su Stalinu kalbėtis negalima a priori, o panašiai kaip šiandien mes sakom, su Putinu negalima. Todėl yra kalbamasi su kuo? Kalbamasi su kabutėse geriečiu. Hitleriu yra spaudžiamas rankos, čia kažkur turbūt eina, kaip Čemberlenas, žodžiu, salituojant naciams, žodžiu, vaikšto, jis beje atvyksta 3 kartus į nacistinę Vokietiją 38 metais. 3 vizita jo yra. 2 į Vokietiją, 3, nu, 3 į Vokietiją ten. Į 2 yra į Hitlerio būstinę kalnuose Bergsangadene ir vienas yra į Müncheną. Tiesiog jau čia Čekoslovakijos padalinti. 3 kartus tas aristokratas, kuris niekina, žodžiu, tokio menko luomo žmonės kaip Hitleris, kad laikyti Staliną už užtvaro, neprisleisti prie stalo, 3 kartus su to susitinka, bet tai nesutrukdo Čemberleną pakeitusiam Čerčiliui iš karto keisti plokštelę. Praktiškai tai vyksta labai greitai. Ką aš sakau, 41 metai. Reikia pasakyti apie 40 metų vasarą. 40 metų vasarą, kada Raudonoji armija okupuoja, dar neaneksuoja, dar tik okupavo Lietuvą, Latviją, Estiją, maždaug kažkur 40 metų Liepos viduryje, Čerčilis Britų parlamente pasako maždaug tokią frazę, cituoju iš atminties,
kad būtų visai gerai, kad kol vyksta karas, kad raudonoji armija ten ir pasiliktų, kur jį atėjo. Nes raudonosios armijos buvimas Baltijos, o Šiaurės Baltijos regione atitinka Britų interesus, nes blokuoja nacių ėjimą ten gilin, žodžiu, į Skandinaviją, į Šiaurę ir panašiai. 40 metų birželį, kai mes jau čia esam po sovietų padu, jau yra okupacija, Čerčilis pasako pirmą tokią frazę. Prasidėjus nacių sovietų karui, 41 birželio 22, Čerčilis jau Liepos viduryje pradeda siūsti, ne iš Anglijos, iš kitų Britų valdomų, žodžiu, teritorijų, užjūrio, taip vadinamų užjūrio teritorijų, pradeda siūsti karinę, finansinę pagalbą, karinę, materialinę pagalbą, ginklais, medžiagos per tolimuosius rytus, per Vladivostoką Sovietų Sąjungai. O 41 metų rudenį į Maskvą atsiunčia savo užsienio reikalų ministrą arba sekretorių Antonį Ideną. 42 metų rudenį jau pats Čerčilis skrenda į Maskvą ir susitinka su tuo, ką Čemberlinas nenorėjo net girdėti ir apie ką matyti ir kalbėti. Susitinka su Stalinu, jam prisako daugybę ditirambų ir taip toliau. 43 metais po Stalingrado Čerčilis įteikė Stalinui garbės kalaviją už drąsą, už tai, kad jis sugeba vadovauti sovietinėje imperijai, kuri muša nacius. Nors prieš du metus viskas buvo kitaip, viskas atrodė kitaip. Ir ta prasme, vat, ta geopolitinė Europos transformacija, kurią Čemberlenas projektavo ir įsivaizdavo Miunchene 38 metais. 40-ais, 41-ais, 2-ais, 3-ais Čerčilis jau visiškai kitai performuoja. Ir baigėsi to, ko baigėsi. Baigėsi, galim to kartoti, Teheranas, Jalta ir Potsdamas. Visiškai, aišku, ta prasme, jau nebe vien Čerčilis sprendžia. Jau sprendžia ir Stalinas. Ir kuo karas eina ilgyn, Tuo iš pradžių Čerčilio ir už jo stovinčių Roosevelto, arba šalia jo stovinčių, šalia stovinčių Roosevelto strategija buvo paprasta. Kuo Stalinas ilgiau kariaus, tuo jis turėtų labiau netekti žmonių. Sukiš daug ginklų, panašiai beje kaip ir šiandien, sakom, tuoj pasibaigs raketos, tuoj ten pasibaigs žmonės, tuoj kils revoliucija, tuoj kažkas ten kažką nušaus, kažkas pakeis ir panašiai. Iš esmės, ta pati ideologija, ta pati tokia propaganda, aišku, tai tyli, kadangi Stalinas čia partijos sąjungininkas, bet patiliukais buvo, žodžiu, plėtojama, toleruojama iki pat 44 metų. Vis tikintis, kada prasidės tos Rusijos, Sovietų Sąjungos, Rusijos, nes šiaip jų diskursija tai yra Rusija. Iš esmės tai yra teisingas diskursas. Kada prasidės jos silpnėjimas, bet belaukiant to silpnėjimo, buvo jau susizgripta, kad vietoj, kad Rusija nusilptų, kad Kremlius ten kažkas įvyktų, jisai sustiprėjo, jis tapo jau milžiniška globalia jėga ir tiesą sakant po to, kas įvyksta jau po Potsdamo ir ypatingai 49 metais, kada Stalinas išbando atominę bombą, ta prasme, jau yra visiškai kitos, tai jau nėra suderinama su tais planais geopolitinės transformacijos, ką įsivaizdavo Čerčilis, ką įsivaizdavo Čemberlenas, o vėliau Čerčilis. Tai yra, jie jau iš viso praktiškai iškrenta į žaidimą, nes jau žaidimas persikelia į du polius. Stalinas Kremliuje ir Vašingtonas, kas ten besidėtų Vašingtone. Iš pradžių ten Ruzveltas, paskui ten Trumanas ir ten Kennedy ir dar kažkas, nesvarbu. Vat atsiranda tie du poliai. Pajėgus kažką transformuoti ir tiesąkant, mes dar galime kalbėti apie šaltojo karo laikų transformacijas. Ir kada mes šiandien kalbame apie vėl tą atsinaujinusią priešpriešą tarp vakarų ir Rusijos, mes turime suvokti, jog Rusija šiandien tam priešinasi. Ir gana sėkmingai, sakykim, tai vakarietiškai globalizacija, jinai priešinasi, jinai nepritampa, kaip aš minėjau, jos nepriima prie to stalo už seniorą, nu, vasalo būtinai nelabai nori, nes jaučia, kad turi per daug jėgų būti vasalo, per daug ambicijų turi, nenori, ta prasme, su tuo sutikti. Bet tai, kad jinai šiandien taip elgiasi, tai yra šaltojo karo
Sovietų Sąjungos arba Rusijos veiklos rezultatas. Per šaltąjį karą praktiškai Sovietų Sąjunga buvo pagrindinis veiksnys, kuris leido, kaip čia pasakyti, subrėti tai kolonialiniai sistemai. Likusiai dar kolonijiniai, žodžiu, sistemai. Po antrojo pasaulinio karo jinai prisidėjo prie Indijos išsivadavimo iš Britų imperijos. Prisidėjo prie visos eilės, aišku, su komunistinės ideologijos, didesnė ar mažesnė dozė, nors, kaip mes žinome, komunistinė ideologija dėl kultūrinių ypatumų Indijos praktiškai nepaveikė. Komunistinė ideologija paveikė Kiniją, bet jinai paveikė savaip Kiniją, visiškai ne taip, kaip, ta prasme, Kinijos komunizmas visiškai kitoks negu rusiškas komunizmas. Rusiško komunizmo jau senai nebėra, o Kinijos ir šiandien dar gyvas ir, tiesą sakant, politiniam, ideologiniam lygmenyje jisai dar atrodo nesiruošė niekur dingti. Kinijos parodė, kad kapitalistinė sistema, klasikinė, tradicinė kapitalistinė sistema, globaliai jų su kapitalistinė sistema, neprieštarauja Kinijos ideologiniam komunizmui. To niekas niekada negalėjo įsivaizduoti, vat, kokios gali gimti chimeros. Ir kodėl aš dabar sakau, kad vat, Rusija šiandien priešinasi kol kas, tai nubrėžtai Vašingtono paradigmai, tai vat, po šaltojo karo Sovietų Sąjungos subirėjimo, dėka laimėjimų šaltojo karo metais. Taigi šaltojo karo metais tik tai Sovietų Sąjungos arba Maskvos, Kremliaus dėka iš esmės, Pekinas tampa Jungtinių Tautų nuolatinės tarybos nariu. Pekinas skolinasi karinės ginkluotės technologijas iš Sovietų Sąjungos. Tame tarpe ir branduolinės technologijas. Aš noriu pasakyti, kad tai, kas šiandien yra Kinija su savo ekonomine karinė gale, ypatingai karinė gale, ir tarptautinių statusų Jungtinių Tautų nuolatiniai saugumo taryboj, turbūt didžiaja dalimi yra Sovietų Sąjungos politinės veiklos rezultatas. Vat galima sakyti, Sovietų Sąjunga užaugino Kiniją, nu ir tada tas jos augintinis, aišku, šiandien jau 10 kartų, gal ir 50 kartų pranoko savo tą, žodžiu, šeimininką ir dabar jinai jau yra pirmoji vietoje. Bet tai nieko stebėtino pasaulyje. Jungtinės Amerikos valstijos irgi kažkada tai plaukė Britų politinėme farvateryje, bet šiandien yra atvirkščiai. Šiandien Jungtinės Amerikos valstijos dominuoja ir praktiškai Britai bando prisitaikyti prie Amerikos ir įtikti, ir aš taip aišku supaprastinu tuos uždžių vaizdinius, bet esmė yra ta. Taip kad, ta prasme, Afrikos dekolonizacija ir bendrai dekolonizacija Amerikoje, žodžiu kitur, su Kinijos iškilimas ir Kinijos susikūrimas statuso to, kurį šiandien turi Kinija, žymė dalimi yra Rusijos arba Sovietų Sąjungos veiklos rezultatas šaltojo karo metais. O tai sako ką? Tai keičia kitą vaizdinį, kad mes sakom, Rusija pralaimėjo šaltąjį karą. Jo, formaliai žiūrint, taip atrodytų lyg tai taip, jinai pralaimėjo, nes nu, griuvo Berlyno siena, šitą Varšuvos ta gynybinė sutartis, jinai subirėjo, visos tos liaudės respublikos išsivaikščiojo kasaujos ir pabėgo į kitą stovyklą, bet tik tai čia, Europoje. O pasaulinis, žodžiu, tasai, žodžiu, pasaulinis dalykas, ta pati Šiaurės Korėja. Nu, iš kur ta Šiaurės Korėja? Kaip jinai buvo padalinta pagal tą vieną, žodžiu, paralelę geografinę ir kas jai padėjo, kieno ginklais ir kieno instruktoriai, kas ir kaip ten tą karą, vat, sakykim, taip, nu, privedė prie to, kad jis būtų baigtas maždaug vienas-vienas, nu, prilygių, vat, yra pietų kurie, yra šiaurės kurie, bet šiandien technologinė prasme, karinės technologinės nes, prasme, sovietų užauginta, išlaikyta, vat kaip paršelės užaugintas Šiaurės Korėja, jinai yra pajėgesnė už Pietų Korėją, mes puikiai žinome, Pietų Korėja yra išlaikoma praktiškai Amerikos saugumo tik tai pastangomis ir jėgomis. Ten yra karinės bazės, ginkluotė, visa kita, Šiaurės Korėja
kuriai davė, sakykime, pirminį tą postumį, pirminį tą brandolinį užtaisą, davė Kremlius, vėliau jinai po Kremliaus sistemos subirėjimo 90-91 metais, taigi visi laukia, kad viskas, ta prasme, ten visas sulūks. Nesužlugo, išgyveno ir atrodo, va dabar dėka, va tokios bravūriškos vakarų pozicijos politikos va, kitose šalyse, Brandolinė Šiaurės Korėja, nu, jinai galima sakyti, šiandien pergyvena savo tam tikrą renesansą, nes jinai per savaitę, man atrodo, 5 gal buvo raketų bandymai, balistinių raketų bandymai, kurie rodo ne tik, kad jinai demonstruoja raumenis. Ir šiandien, vat, jeigu ten, sakysime, dar prezidento Obamos laikais buvo kalbama, kad ten Šiaurės Korėja bus nupastatyta į vietą vienai par kitaip ir taip toliau, tai kas įvyko? Įvyko tai, kad po Obamos atėjo Trumpas. Trumpas netgi susitiko tet-a-tet su tuo, kuris buvo, nu, ten, kur, jeigu tikėt propagandą, tai Šiaurės Korėjos lyderis ten šunims ar keuliams sušėrė savo buvusius, nu, mūsų spaudą rašėgi. Ir ne tik visą vakarų. Va čia yra va tai, ką aš sakau, kad propaganda eina pirma vakarų galios. Vakarų gale seka tik tai tą propagandą, bet ne visada pagauna. Taip pat šiuo požiūriu, va tas klasikinis pavyzdys, kada apie griūvančią, nieko nesugebančią, nemokančią Šiaurės Korėją, kuri tuoj čia visi laukia, kada. Nieko panašaus neįvyko, jinai toliau egzistuoja, jinai toliau tuos tobulina savo brandolinius ginklus ir labai aš nenustepčiau, jeigu jinai po mėnesio ar po metų paskelbs, kad turi tą viršgarsinį brandolinį ginklą, jums leisti viršgarsinės raketas, negu jas, jeigu jau turi rusai, tai nuo Rusijos ideologinis, politinis ir technologinis kelias iki Šiaurės Korėjos netoks jau ir tolimas, taip kad ne viskas yra taip paprasta. Ir šiandieną, tu prasme, galvoti, kad karas būtinai turi pasibaigti taip, kaip nori Vašingtonas, Varšuva ar Vilnius, ar Londonas, nu, tai čia, ta prasme, čia yra tik tai, va, čia yra deklaracija, pareiškimas. Bet mes žinome, kad nuo deklaracijos kartais realizuojasi, bet jos realizuojasi ne visuomet. Nu, katalonai, baskai nori būti nepriklausomi ir jau yra padarę po keletą nepriklausomybės deklaracijų, bet jų ta nepriklausomybė dar kol kas yra tolokai. Taip kad šiuo atveju manyčiau, kad ir karas Rusijoje, turint galvoj, kad vis dėlto žiūrint globaliai, nesiaurai. Vakarų pasaulis globaliame žaidime jisai sudaro tik tai turbūt ketvirtadalį, geriausiai atveju trečdalį likusio pasaulio. Pagal resursus turbūt dar mažiau, ten, gal dešimtadalį tik tai. Bet pagal žmonės, pagal rinkas, pagal gamybos, žodžių, pajėgumus ir panašiai. Pagal technologijas, pagal finansų sistemą vakarai dominuoja, bet pagal, žodžiu, pagal gamybos pajėgumus, kiek gali pagaminti, žodžiu, pagal resursus energetinius, kitus brangiųjų metalų, retųjų metalų, kurie yra reikalingi ir ginklų pramonėje, ir ne tik tai ginklų pramonėje, ir bendrai, žodžiu, tai tas likęs pasaulis yra labai turtingas ir jisai yra labai didelis, ir jis yra, kaip sakau, 2-3 kartus didesnis už vakarų pasaulį. Ir jisai nėra žymė dalimi, jisai nėra vakarietiškos ideologijos. Ta prasme, kad mes viską, ten, žodžiu, užimsim, padarysim, viskas mūsų, viskas. Ir dar va šitą prasme reikia nepamiršti. Kada mūsų arba vakarų, aš mūsų sakau vakarų, mes esam vakarai, aš esu tas blogietis iš vakarų. Va tipiškas, pažiūrėkite į mane ir akivaizdžiai matosi, ta prasme, negalima su nieko sumaišyti. Tai va, ta prasme, kada va, mes sakome, kad va, Rusija yra azijinė civilizacija arba iš viso azijinė teritorija, ne civilizacija, mes reiškia kartu pasakome, kad jinai yra ne tik tai ne vakarai, bet kad jinai priklauso tiems dviem trečdaliams, kurie irgi nesijaučia esantis vakarų civilizacija. Nu, ir Kinija nesijaučia, ir Indija nesijaučia, ir Lotino Amerikos didelė dalis nesijaučia, jaučiasi Lotino Amerikiečiais. Nu, vat, ir aš jau nebekalbu apie ten Afriką, kur ten Kinijos didelis žingsnis padarytas, dar yra ir Sovietų Sąjungos įtakos tam tikros salos, kurias persima, žodžiu, perima šiuolaikinė Rusija. Ir visa tai rodo, kad ta prasme, kai mums atrodo, kad Rusija yra visiškai vieniša, tai tu matai, kad tas už jos plytintis pasaulis dar yra pakankamai didelis.
Aš nesakau, kad tas visas plytintis pasaulis palaiko jos agresiją. Ne, agresijos niekas nepalaiko ir visi greičiausiai, nu ne visi, didėjai žaidžia savo žaidimus, geopolitinius, skaičiuoja kas ir kaip, mažieji turbūt smerkia ir bijo, galbūt yra ir tokių, kurie trina rankas dėl tam tikrų priežasčių. Bet kuriuo atveju mūsų pareiškimas, kad Rusija nėra vakarų civilizacija, nors mano galva, jinai yra vakarų civilizacija. Ir jos agresija Ukrainoje tą ir patvirtina, kad Rusija yra va tos pačios vakarų civilizacijos dalis. Agresyvios dėja civilizacijos, kuri yra linkusi per prievartą primesti savo valią gimstančiai ukrainiečių nacijai. Va čia yra bėda, ta prasme. Šiaip tai, globaliai vėlgi žiūrint kitų kampų, karas vyksta viduj, šiuo atveju dabar. Nežiūrint, ką beskelbtų vakarų propaganda, lygiai taip pat kaip ir Napoleonas buvo vakarų civilizacijos dalis ir nebuvo jis toks mažas fiziškai, kaip Britai sakė, bet karas vyko toj pačioje civilizacijoje. Net ir prietų ir vakarų, nors buvo skelbiama, kad jis ten nu iš viso, nu karalių, nu kirzdino revoliucionieriai, čia šventas, karaliaus kraujo šventas ir taip toliau ir panašiai. Neįmanomas atrodo dalykas, tai lygiai panašiai procesas ir dabar vyksta. Kada mes tą skelbėme, mes vieną vertus ignoruojame, kad Putinas, suprasme, yra nepriimtinas vakarams, todėl, kad jis yra labai jos panašus. Aš kalbu apie bendrindai Putinas, ne kaip apie asmenį, apie sistemą, kurią jisai valdo. Nėra gana panaši vakarams šitoje vietoje. Savo norų primesti ir padiktuoti. Tik tai tai daro galbūt grubiau, drastiškiau ir per trumpesnį laiką. Tarsi, jeigu vakarai turi tam tikrą tokio politinių nuskausminančių priemonių, kad, kai nueini pas stomatologą, kad, tarsi, kai tau grežia, tu ten, žodžiu, prieš tai. Tai čia šiuo atveju ta sistema, va ta vakarų civilizacijos dalis, kuri yra užsimezgusi Rusijoje, jinai veikia be tų nuskausminančių priemonių dažnai, be tos išmanios propagandos, nors mes kalbame apie tą propagandą, bet jie sakant, man dabar atrodo, kad vakarų propaganda, apie rusų propagandą yra didesnė ir efektyvesnė negu ta pati Rusijos propaganda, supratot? Nes čia yra, man atrodo, jeigu galima tai net suskaičiuoti. Tai paimti spaudą ir suskaičiuoti tikrai fiziškai, kiek yra prikurta tezių apie Putino šeimą, artimuosius, tapresi visus ten tuos virėjus, jo, ten yra milžini klodai. Galima, aš manau, kad ir bus po 50, po 100 metų, kai viskas atlėks, viskas bus suskaičiuota, ištirta ir bus prirašyta, manau, visą seriją, kaip Diuma parašė ten seriją romanų, bus apie tai, žodžiu, parašyta, apie tai, vat, kaip vyko kova, vat, kokiu keliu pasuks vakarų civilizacija. Ar jinai pasuks va tokiu grinai anglosaksišku, ar va tas slaviškas, rusiškas, va tas, kuris va, susiformavo per ilgus šimtmečius, tame tarpe ir per šaltąjį karą, nes nu, per šaltąjį karą vėlgi Sovietų Sąjunga, iš esmės, Sovietų Sąjunga, va, čia dar vienas paradoksas yra. Sovietų Sąjunga yra ta pati vakarų civilizacija. Bolševizmas, jis kur išrastas? Marksas, iš kus, ką jis azijietis buvo, kinietis, o gal jis afrikietis? Nu ne, tai yra brit, tai yra vokietis, tai yra va pats Europos vidurys. O gal pasižiūrėkime, sakykime, į kitas šiuolaikines vertybės. Abortai, pavyzdžiui. Kada uždrausti Sovietų Sąjungoje, sovietiniai Lietuvoje. Imkime va, siauriau. Kada uždrausti abortai sovietiniai Lietuvoje ir kada, sakysim, uždrausti abortai Prancūzijoje, Anglijoje arba ten kokioje Ispanijoje. Tai Lietuvoje uždrausti, jeigu aš dabar neklystu, LTSR 55 ir 56 metais. Prancūzijoje 72. Panašių laikų ir uždrausti jie ir Anglijoje ir kitose vakarų Europos valstybėse. Tai jeigu šiandien mes esame liberalios demokratijos pusėje, tai mes turime pripažinti, kad kitas dalykas, dar kitas pavyzdys, fizinės bausmės, ar ne? Fizinės bausmės mokykloje. Aš pradėjau eiti mokyklą 71 metais, tai jokių fizinių bausmų niekas netaikė. Aš nepamenu, kad kas nors būtų oficialiai legalizuotos fizinės bausmės, kad mokytojas gali ten, žodžiu, tau surikšti ar su kažkuo, žodžiu, nors tarpukario Lietuvoje tai buvo įprasta. Vat iš mamos pasakojimų, žinau, iš kitų, iš tyrinėjimų,
Bet tuo tarpu toje pačioje Anglijoje fizinės bausmės mokyklose tik 72 uždraustos. Formaliai. Bet tai dar nereiškia, kad tais pačiais metais jos ir de facto nustojo. Tai išeinant iš šiuolaikinio mūsų supratimo, kas yra vakarai, kas yra liberali demokratija, mes turime labai keistą paradoksą. Kad ta, ką šiuolaikiniai vakarai sako, kad tai nėra vakarai, tos vertybės, kaip moters laisvė iki aborto, arba nu, kad fizinės bausmės yra absoliučiai nepriimtinos, jos čia, ten, kur ne vakarai, atsirado keliasdešimt metų anksčiau, negu ten, kur vakarai. Tai palaukit. Tai, o tik vakarai, žodžiu, tai kas ką seka? Kas visgina? Šuo uodega ar uodega šunį visgina? Tiesą sakant, klausimas kyla. Čia principinis klausimas yra epochos masto klausimas. Ta prasme. Kas iš ko mokosi? Ar vakarai mokosi iš Rusijos? Bolševikų netgi šiuo atveju, nes jie ten pirmi Klaro Setkin ir taip toliau, laisva šeima, nu, pirmos ten tos Kalantai, beje, buvusi paskui, žodžiu, ambasadorė Rusijos Švedijoje, Stokholme, labai nuveikusi, naudingai užmezgusi ir šnipinėjimo, ir kitus sukūrusi visas sistemas ir padėjusi Stalinui laimėti antrąjį pasaulinį karą. Tai va taip, kad va, žiūrint per tuos va, šiuolaikinių vertybių prizmę, ir taikant šiuolaikinių vertybių standartus išeina, kad tiek ir dabartinė Rusija, tiek ir sovietinė Rusija, tai yra ta pati dalis, vakarų civilizacijos dalis, kitokia, netokia, bet norinti būti kartu su vakarais. Bet vėl grįžtų prie to paties, prie Jogailos ir LDK, kur yra didelė, grubi jėga, nuo jūrų iki jūrų, kaip mes taip užtalėje kalbam, nu, bet jos niekas nepripažįsta. Jei pripažįsta tik tai, nu, pažo vaidmenį. O ne senjoro, sako, visos vietos prie stalo užimtos. Vėl tas pats pasakojimas grįžta. Ir tiesą sakant, va, turime tą, žodžiu, turime tą paradoksą, kad šiuo atveju, manyčiau, graužiasi dvi vakarų civilizacijos, žodžiu, dvi vakarų civilizacijos, kaip sakyti, konkurencinės kryptis, nes aš manau, kad Rusija labai aiškiai pasirinko vakarų civilizaciją tuo metu, kai dar nebuvo Rusija, kai buvo Kijevo Rusija, kai dar nebuvo nei Rusų, nei Ukrainiečių, nei Baltarusių, kai Vladimiras pakrikštijo, kada ten 800, nu nesvarbu, ten 9 amžius, kada pakrikštijo tas teritorijas, tai ir ta prasme, jinai pritapo prie vakarų per krikštą, žodžiu, priėmė tą visą ideologiją ir tas transformacijas geopolitinės ir panašiai. Tik tai šiek tiek savotiškai, nu, bet tai yra, žodžiu, natūralu, nes nu, šeimoje, jeigu, atsiprašau, gimsta du vaikai, jie irgi nebūtinai visada būna identiški ir jų charakteriai skiriasi ir jų elgesys su tėvais skiriasi, išsimokslimas dažnai ir interesai skiriasi. Čia viskas yra natūralu. Bet manau, kad čia yra tos pačios va, kova vienos civilizacijos rėmose, žiūrint globaliai. Ir klausimas šiandien principinis yra tik tai tas, ar ta vienos civilizacijos dviejų skirtingų dalių kova, ar ne pasibaigs taip, kaip pasibaigė, sakysime, panaši kova pirmąjį mūsų eros tūkstantmetį tarp Romos ir Bizantijos, tarp, žodžiu, Romos ir Konstantinopolio, nu, tarpsi, yra dvi Romos imperijos dalys jos, nu, žodžiu, skyla ta Romos imperija, nu, milžiniška, sunku ją valdyti, nes skyla pirmiausia dėl tokių, pirmiausia, dėl grinai, kaip pasakyti, komunikacinių dalykų, kad būtų lengviau valdyti. Du centrus yra padaroma, bet viskas baigėsi tuo, kad Romos imperija, ta vakarinė imperija arba Romos imperija žlunga anksčiau, kaip jau minėjau, 5 amžiui, na, o osmanai turkai seldžiukai, žodžiu, galutinai pribaigė Konstantinopolį tik tai 15 amžiaus viduryje, kai Lietuvoje didysis kunigaikštis yra Jogailos sūnus Kazimieras, Kazimiero laikais, 1453, man atrodo, Konstantinopolis, žodžiu, krinta. O tai yra krikščioniškas, abi krikščioniškos dalys. Bet jeigu jūs pažiūrėsite į rytų krikščioniškos Europos, į Romos imperijos rytinę dalį šiandien, tai ten krikščionybės nebėra.
Ten yra ten atsirado Osmanų imperija, dabar ten yra Turkijos Respublika, nu, ten yra kitos Iranas, tai yra ne Iranas, ten Persija, ten biškai toliau. Irakas, Sirija, visi tie kraštai yra, ten yra tik tai likusios labai menkos krikščionybės dalys. Nors jeigu prisimename krikščionybę, sakykime, ten Senąjį testamentą ar Naująjį testamentą, pats Kristus, Jonas Krikštytojas ir visi pirmieji apaštalai, kur jie vaikšto? Nu, jie ne Lietuvoje vaikšto. Ir netgi ne Londone. Ir netgi ne Paryžiuje. Jie visi vaikšto po mažąją Aziją. Jie vaikšto po mažąją. Vat, ir kai jie išeina, taip aš kalbu dabar buitiškai, kai jie išeina iš Jeruzalės, ar ne, iš Palestinos, ir jie ten, vat, ten ir traukia į tą, ką mes šiandien vadiname Mažąją Aziją. Tai yra vat, Turkijos šiandieninė Respublika, Osmanų imperija, arba dar prieš tai buvusi Romos rytinė imperijos dalis, kuri 19 amžiaus pabaigai pradėta vadinti Bizantiją pagal senai Konstantinopolio pavadinimą. Senai, dar prieš Konstantiną buvusi, kol Konstantinas to miesto nepervadina imperatorius nukariavęs, žodžiu, persus ir įkūręs tą. Tai aš noriu pasakyti, jeigu šiuo atveju įvyko transformacija, taip, krikščioniškos Romos imperijos, jau krikščioniškos, nes, taip. Žodžiu, po krikšto, po penktą amžiaus, po ketvirtą amžiaus, po penktą amžiaus jos, žodžiu, subirėjimo, ir kada penkioliktą amžiaus vidury buvusi galinga imperija, jinai pavirsta osmanišką, jo pavirsta nebe vakarietiškos civilizacijos dalimi, ir tokia jinai išlieka iki pat 20 amžiaus, turbūt 19 amžiaus bent jau pabaigos, pirmojo pasaulinio karo, tiesa, Turkijos Respublika, Kemalio Atatürko asmenyje, va to tokio labai vakarietiškai mąsčiusio, pakankamai moderniai mąsčiusio, įkūrusio Turkijos Respubliką, ne religinė valstybė, ne, žodžiu, bet grinai pasaulietinė respublika, nustumusia visus ten tuos, žodžiu, mulas nuo valdžios ir praktiškai pasukusio iš buvusios Osmanų imperijos, kuri iš esmės užaugo ant buvusios Romos rytų imperijos griaučių, jis vėl ją pasuko lyg ir arčiau vakarų. Ne religinė prasme, bet tokia kultūrinė, politinė prasme. Bet šiaip ar taip šiandien mes matome ir Erdoganą, ir mes matome, jog nu, Turkija, net ir šiandieninė Turkija, jinai nėra pilnai vakarų, tokia įprastinė prasme civilizacijos dalis, aš nebuvau nekartą. Buvau nekartą Turkijoje ir ne tik tai kurortuose, bet ir keliavau per tą šalį ir jos gilumą, į rytinės, į pietinės, žodžiu, jos dalis, kur ta vakarų civilizacija matosi, ta prasme, jinai ten jos tikrai nepasiekė. Taip kad, vat, aš bijau, vat, ir baigiu visiškai, kad ar nesivaiks taip, kad kol vyksta karas, ta, vat, vėlgi naujas yra draskomasi, tampomasi vakarų civilizacijos viduje, tarp, sakykime, taip apibendrintai, tarp Vašingtono, Londono ir Kremliaus, ar nebus taip, kad laimėtojų išeis kažkas trečias, sakysime, Kinija, ar ta pati Osmanų imperija, buvusi Osmanų imperija, Turkijų Respublika, nes Erdoganas neslepia, jog jis nori plėsti geopolitinę įtaką ir į Siriją, ir bendrai ir į Šiaurės Afriką, ir bendrai, žodžiu, jisai kalba apie, žodžiu, nu, galbūt ir kalba, ir pasisako, ir net su graikais įtampa yra pakankamai rimta, tiesą sakant, dėl visos eilės, žodžiu, klausimų. Taip, kad vat, kol čia vyksta tokios lyg ir vidinės peštinės, ar nebus taip, kad kada mes šiandien kalbame vakar, vakarų civilizacijai, taip apibendrintai, grubiai priklauso ketvirtadalis, penktadalis žmonijos. Nors jeigu pažiūrėti į kokį, sakykime, nu, dešimtą amžių, tai mes pamatytume, kad tai vakarų civilizacija daugiau priklausė, nes nu, visa rytų imperijos, Romos imperijos, kuri formaliai vadinasi Roma, ir žmonės, kurie gyveno ir Romoje, vadino save Romeo, ir žmonės, kurie gyveno Konstantinopolyje, šiandieninėme Stambule, jau osmaniškame Stambule, musulmoniškame Stambule, irgi vadino save Romeo, romėnais, romiečiais. Gyvena Stambulė, bet ne Stambulas, Konstantinopolis, dabartinis. Tai va, tas vakarų pasaulis buvo žymiai didesnis. Bet dėka vidinės kovos, dėl ką nesugebėjom konsoliduotis, nes va,
konkurenciniai, va, aš dar vėlgi taip prašokau, kai Romos imperija pasidalyja dvi dalis tarp Romos ir Konstantinopolio, iš pradžių atrodo, viskas tvarkoja, bet paskui per tuos amžius ten vyksta ir karai tarpusavio, atrodo vienos imperijos viduje. Ir atsiranda ir du skirtingi dvasiniai centrai, ta prasme, dvi skirtingos, nu mes ir dabar turim tą vadinamą stačiatikišką krikščionybę ir žodžiu, ir tą katalikišką, ta prasme, jie tiek išsiskiria, tiek susipjudo, tiek susipyksta, kad galų gale pralaimi ir vienas ir kitas, ir laimi trečias, laimi šiuo atveju, laimi musulmonų tikėjimas, išplečia savo erdvę, taip kad vat, vėlgi pasikartoju, bet dar šita kova dėl Ukrainos, ypatingai jeigu jinai pasiektų tokį nu, aklą mastą, kada nebežiūrima į priemonės, o matoma tik tai nu, emocija, kad aš būtinai turiu nugalėti, kad mano tiesa yra pagrindinė ir galutinė. Vat jeigu tada visada gali būti, kad čia įvyksta apsikešioks kalbų, kaip tas Bidenas, ar Armagedoną, kad čia įvyksta apsikeitimas kažkokiais branduoliniais smūgiais, nu, sakysime, aš dabar taip ironizuosiu, tas Kinijos prezidentas, ar kas jis ten yra, sekretorius Si, su Erdoganu padiktuoja Europai, žodžiu, tarpsime, naują geopolitinę transformaciją ir taikos sąlygas. Tarpsime. Jie ten, žodžiu, apsikeitė branduoliniais smūgiais, abudu yra nusilpę ir nu, dar žemė ne visai sunaikino, bet jau vas kvepuoja. Nu, į areną, kadangi tuščia vieta, šventa vieta tuščia nebūna, į areną išeina kiniečiai ir išeina musulmoniškas pasaulis, kuris akivaizdžiai veržiasi į geopolitinę areną ir visi tie teroristiniai aktai, kurie vyksta Europoje, atvyko šio amžiaus pirmus du dešimtmečius, visis tos įgyl, visos jos vat, rodo, kad tas pasaulis kunkuliuoja, kad jis netalpa savyje ir kad jis nori išeiti į politinę areną ir kad jis turi ir politinių užtarėjų ir jisai turi, žodžiu, tokių dvasinių užtarėjų ir tik tai laukia tam tikro momento. Ir ar tas karas Ukrainoje netaps šansų jiems iškilti ir nusmukti tą, ir dar labiau nusmukti vakarietiškai civilizaciją. Vat to klausimą turbūt galim ir pabaigti. Taip, to klausimą būtų galima pabaigti, turbūt tik tai pridūrus, kad šią laidą būtų, tiksliau, būtina turbūt, ir labai vertėtų pasižiūrėti visų vakarų šalių žvalgyboms, kurios priiminėja sprendimus, ir kad būtų atsisieta nuo emocijų ir įjungta, kaip jūs ten sakėt, ta diplomatija. Įjungta diplomatija, nes šitam kare, kaip mes matome, civilizacijų kare ir šitoj transformacijoje. Vidinėme, nesakyčiau. Net bet, taip, vidinėme. Šitoj visoj transformacijoje. Vienos civilizacijos vidinis karas praktiškai vyksta. Ir jisai blogiausia, kad jisai vyksta, nematant diplomatinės alternatyvos. Nematant diplomatinės paradigmos. Todėl mano primiktinis siūlymas, rekomendacija gražinti į politinę dienotvarkę, į Europos politinę dienotvarkę gražinti diplomatiją. Jeigu Europoje šiandien tokių žmonių nėra, turiu galvoje Europos Sąjungą ar kitur, tokie žmonės turi būti surasti ir jie turi išeiti, nes priešingų atveju pasiekmes gali būti neatitaisomos. Jo labiau, kad mes matom, kas dabar diriguoja šitoms visoms deryboms. Mes matome Saudo Arabiją, mes matome Turkiją. Ne? Jo, taip. Nu, mes matome labai kukliai, bet iš didžiai stovinti si. Pekinė. Taip. Matyt, dar laukia jis į savo perinkimą, paskui parodys, paskui jis parodys savo balsą, ar ne? Jeigu bus proga, jeigu mes duosim progą, jeigu vakarai duos progą. Tai va, reikėtų susimastyti. Tai ačiū Jums labai už tokį tikrai išsamų pasakojimą, tokį analitinį, kuris sudėlioja taip puikiai visus taškus ant į, kad dabar na, tik tai belieka visiems susėsti ir persirašyti tą emocijų strategiją ne, į visai kitokią strategiją. Daugiau pragmatizmo žiūrim. Jo, aš sakyčiau, šiandien mes turime, žodžiu, šiandien vakarai yra mobilizavę ideologiją ir propagandą. Taip. Jie turėtų lygiai tėl tokiu pačiu mastu mobilizuoti diplomatiją. Ačiū Jums už pokalbį. Jo, dėkui. Taigi šį kartą tiek, ačiū, kad žiūrėjote. Ačiū tiems, kurie suprasdami objektyvios žiniasklaidos svarbą remiate mūsų Patreon platformoje, Contribee platformoje, kur galima ir vienkartinė parama. Taip pat ačiū tiems, kurie prenumeruojate mūsų kanalą,
O kurie to dar nepadarėte, nepamirškite užsiprenumeruoti, kad visą laiką būtumėte informuoti apie naujas laidas. Iki kito karto. Sudie.